Labas vakaras. Kaip mane girdit? Ar matot? Šiek tiek lūtelsiu, kol daugiau jūsų prisijungs. Norėjau jūsų paklausti, jūs gal galėtumėt man parašyti ką nors? Man aš jums parašiau, sveiki visi. Ar jūs matote tą parašymą mano? Nes man reikia dabar komunikaciją iš pradžių sustvarkyti, prieš tęsiant, kad normaliai galėtumėm dirbti čia. Aš tik vis matau, kaip jūs prisijungiat. Bet nematau, ar ką nors rašot. Einu per kitą vietą pasižiūrėsiu tuoj. Va, man parašė asmeniškai, kad rašot jūs. Bet va, dėl to va, čia va, yra taip, va, matau, mes neturim tokią ryšę. Matote, aš tik matau, kad jūs prisijungėt, bet aš nematau, ką jūs man rašot. Tai kaip sakant, to aš pabandysiu gal kažkokį kitokį būdą gaut. O. Aš paprasčiausiai, žinokit, įėjau pats į tą renginį, taip pat kaip ir jūs, per kitą langą. Ir pradėjau viską čia matyti. Haha. Tai sveiki visi, labas vakaras. Dabar jau ryšį turim ir klausimus galėsim, kaip sakant, bendradarbiauti, jau rimčiau dirbti, jau pradedam rimčiau. Bet pasakysiu, čia vat, paskutinį kartą tokiam vat, dirbam nustatymę, nes jau bus studija jau sekantis iki paruošta. Kuo aš labiausiai ir norėjau, nebereikės man atsisėdus vien tik sveidą rodyti, galėsime mes pasijungti, pasinerti į praktiką labiau. Jo, bet šį dar vat kartą pakalbėsim dabar apie daktarą Sebę, apie augalus ir apie, kaip sakant, pagaliau mes išsiaiškinsim jas iki, kas tuose lentelėse čia darosi ir kas čia vyksta. Bet prieš tai norėjau jūsų paprašyti, kadangi jau šis vakaras yra susijęs su daktaru Sebi, gal mes galėtumėm dabar vat, skirti jam jo atminimui, nu, nes jo jau nebėra, bet jis vis tiek vat, su mumis yra, nes matot, jo, jis, kaip sakant, jo žinios tebėra likusios ir mus dar tebe prižiūri, tai vat, gal mes galėtumėm tiesiog vat, minutę laiko, aš patiliesiu ramiai ir atminti jį mūsų tokį gėrio žmogų, kuris mumis aplankė čianais, tai aš tiesiog sakau, pagerbkim jį tylos minutę. Ačiū. Nu va, kaip tik atminėm, prisiminėm daktarą Sebi. Jūsų darbo to pačiu dar daugiau, čia prisirinko to pačiu. Tai va. Ką jūs man rašot, pasižiūrėsim. O, labas, labas, labas vakaras, sveikas, sveikas, sveiki, sveiki, gyvi. Gerai, tai kaip sakant, dabar dar nestebėsiu ten, ką rašo, tai dabar vėliau gal. Dabar pradedam. Tai norėjom šiek tiek istorijos
Prieisime prie daktaro Sebi, bet dabar dėl ko va daktaras Sebi, dėl ko, pavyzdžiui, ne koks nors ten doktoras Kasaras, dėl ko ne David Wolfas koks nors, va žalia valgių ten, buvo, yra va tuo, šitokia Kristina, tokia va tai žalia valgė, tokia kur laksta vis tik labai gražiai ir ten reklamuoja visokius ananasus. Dėl ko, pavyzdžiui, va ne juos, dėl ko va ne jie, dėl ko nesirenku aš jų kaip sveikatos guru. Dėl to, kad sveikatos guru yra daktaras Sebi, o ne jie. Aš eidamas tuo sveikatos keliu, iš viso dėl ko aš jau pradėjau eiti, dėl to, kad esu iš tikrųjų iš kompiuterinės aš pusės, aš esu iš informacijos, aš esu hakeris. Reiškia, aš dirbu su informacija. Tai prie ko čia dabar man ta visa mityba, va tie visi reikalai, dėl to, kad aš sakau, mityba yra irgi informacija, maistas informacija, šitą ar dvi informacija, šitą informacija, reiškia visur informacija. O man tai buvo toks gyvenime susidūriu su tokiu reikalu, kad aš tas konspiracijų istorijas nagrinėjau jau daug, daug metų, virš 20 metų ir vienu momentu, benagrinėjant, atėjo tokia žinios, kad aš nieko nesužinosiu su protu ir kad visos žinios lypi manyje. Taip pat kaip ir jumyse. Ir tada, kaip sakant, man buvo toks kaip labai keista tokia naujiena, nu, visą laiką žinias imdavau iš išorės čia, iš to interneto visokių tokių ir čia, vat, tobulėdavau visko dabar staiga, man ateina žinios, kad žinios pasirodo yra manyje, viduje many. Pagrindinės tos, kurias aš noriu sužinoti, tas visas paslaptis, tas visas konspiracijos, jos pasirodo yra labiausiai paslėptos many. Tai tada buvo man mintis, tai tada, jeigu jau jos paslėptos yra many. Tai kaip dabar man iki tų žinių dasigauti reikia, kad sužinočia viską vat, iki galo, nes aš niekaip negalėdavau čia iki galo vat, sužinočia. Kas čia daros, kas čia vyksta. Nu ir tada prasidėjo, nu tai tada jau kai sužinau tą žinę, kad mano, kad žinios yra mano vidui, o jeigu aš jas noriu gauti, man reikia iki jų dasigauti, o jeigu aš noriu jas dasigauti, man reikia išvalyti šitą kūną. O dėl to, vat, aš čia vat ir esu dabar, vat. Iš tikrųjų, tai čia buvo mano kelias ir mano informacijos rinkimas ir iš tikrųjų čia gal aš net neturėčiau čia būti ir jums kažką tai sakyti, bet paprasčiausiai kaip gavosi, kad tuo keliu einant, tą viską aiškinantis, da jau iki to, kad va čia tas maistas, tai taip, tada turėjau tą kūną išvalyti, aš jį pradėjau valyti, nu ir va čia jau tas valymas vyksta jau virš 10 metų. Buvo praeita pro įvairiausias detoksifikacijų programą. Kokias tik internete jūs matote detoksifikacijų programas? O ties visos buvo praktiškai, aš jas praktiškai patikrinau. Ir buvo, aš seniau, atrodydavau gal kažkokį daktaras Kasaras, kuris man patiko vienu momentu, ir aš buvau ant jo užsikabinęs. Bet aš jį nagrinėjau, gilinau, ir matau, kad man kažkaip man ne iki galo, vat, aš ne iki galo išsisprendžiu. Tada aš, kiek tik tais aš nesu peržiūrėjęs tų visokiausių žaliavalgių, tų visokiausių daktarų, o jėtus, aš visus juos, kaip sakant, aš tiesiog gimu, praktiškai tikrinu, matau, kad nebeužtenka, nieko nebėra, ką iš jo išgauti, nieko naujo. Padedu, sekantis, ir va, žinokit, va, pasakysiu, tas daktaras Sebis man papuolė tiesiog netyčia į akis. Jis man vis, tiesiog, aš informaciją, sakau, man, aš kuo greičiau viską skanavau ir praktikavau, kad dasigauti kitos visos tiesos, kurią aš noriu įsiaiškinti. Ir va, tas daktaras Sebi iš tikrųjų papuolė, nes, pasakysiu, daktaras Sebi, jis nėra reklamuojamas. Jis yra slepiamas, spaudžiamas, užspaustas, kiek įmanoma, bet va, tie geri žmonės, kurie jau pajaučia, kad čia sveikstytų. Kai tu pajauti, kad tokią galę, tu pradedi sakyti, žiūrėkit, koks tas žmogus, žiūrėkit, ir tu pradedi visiems rodyti jį. Bet žmonės yra, nu, užtamsinti, užsiteršę, nu, užbūkinti ir jie. Įsivaizduokit, dabar kažkas ateina ir sako jums, aš galiu parodyti, kaip jūs išgydyti nuo vėžio, nuo diabeto, galiu jums parodyti, kaip paklumas susitvarko greitai ir kaip kurtumai išsisprendžia. Jūs impotencija, tai ne problema, jūs gal norite, aš jūs prikelsiu iš numirusios, tai jeigu jūs duokite, tai dabar ateičiau, pradėsiu taip kalbėti, mane visi taip žiūri. Kai, čia kažkoks tai dabar kažkokias nesąmonės kalba. Ką tu čia kalbi, tu vėžius gydai, baigtų, va, visas pasaulis niekas neišgydo vėžio, tu čia nais visas lygas gydai, baigtų nesąmonė, tai va, ant to naivumą visi, va, ir užsiraunai. O man buvo taip, va. Aš žiūriu, daktaras Sebi kažkoks tai, prieš mano akis čia atsirado, aš internetą žiūriu, jisai sako. Aš visas lyga, visas lygos, nėra lygų, neegzistuoja, jos visas galim sutvarkyti. Nu, pasižiūrėkim,
Nu, mano organinė sąmonė, matot, biškį, nu, jinai funkcionuoja taip, jinai viską turi patikrinti. Jinai, nu gerai, pasižiūrėsim, ką tu čia va kalbi. Ar tu va atsakysi už tuos va žodžius, nes aš jau prisižiūrėjau, žinokit, tų daktarų čia, aš jau jų prisižiūrėjau pilną. Nu, žiūrėkim, ką daktaras Sebis, aš galvoju, patikrinsiu aš tave. Nu, ir pradėjau aš jį tikrinti, žinokit. Ir kaip aš jį pradėjau tikrinti, tai gal jau geriau nebereikėjau. Prasidėjo viskas, prasidėjo, žinokit, va, nušvitimas man. Va, nu, prasidėjo viskas tas, kas, apie ką mes šiandien, ko mes čia visi ieškom. Mes čia visi to pačio ieškome. Daktaras Sebis yra tiesos žmogus. Jisai lygiai taip pat kaip aš funkcionuoja, jisai negali. Nu, jisai jaučia melą ir jisai tiesiog išiša parodo, va, žiūrėkit, melas. Pavyzdžiui, va, apie tuos visokius, kaip jisai kalba, apie tuos proteinus. Nėra jokių proteinų, žmonės. Nėra proteinų. Tai yra tik knygelėse prirašyta moksliniai pavadinimai įvairūs. Ir vitamino rūgštė, tam pač vitaminai. Vitaminai neegzistuoja tokie dalykai. Vitaminai yra moksliniuose visokiuose straipsneliuose, visokiuose knygelėse parašyta ir vaistinėse yra padėti burbuliukai, kokie nors dar kažkokie tokie dalykai, vitaminai. Tuos vitaminus sukūrė sistema, vat. Ta sistema sukūrė, pavadina vitaminai, bet šiaip vitaminai tokie. Nu, mes galėtume kažkaip tai augalę kažkokį ras dalį, kurią galėtume pavadinti vitaminais, bet suprantat, kame problema yra, kad nėra augalė tų dalių, kurias šiandien vadina vitaminais. Nėra ten tų dalių. Tas augalas, kai būna viename, jisai būna ten visą alchemiją su visais mineralais, su visais mikrobais, su viskom. Ir mes ten, nu ten nėra kaip taip pat įlįsti su mikroskopu ir sakyti, va ten yra tiek tiek vitamino C, arba ten va yra tiek tiek to. Nu čia yra labai skaudu žiūrėti mane tą procesą, kai tai yra atliekama, dėl to, kad čia yra, nu. Aš tikiuosi, kad mes po truputį, žingsnelis po žingsnelį išsiaiškinsim, dėl ko va nebūtinai protą naudoti, norint būti protingam arba ten. Gerai, dabar žiūrim toliau. Dabar šiek tiek papasakosiu, kaip tam pačiam daktarui Sebi buvo, kaip jam čia viskas buvo. Jisai yra labai greitas gyvenime, kaip ir aš, va, toks pats žmogus, kuris labai greitai viską ten tą padaro, tą išmoko, ir jisai gyvenime greitai taip gyveno. O kai tu toks greitas esi, greitai save ir susivarai. Kuo greičiau tu gyveni, kuo daugiau pro save visko leidi, informacijos, žinių ar materijos ar visko, tuo greičiau save, kaip mes sakom, pradedi griauti. Bet aišku, jeigu mes leistumėm harmoningus dalykus pro save, tai mes niekada nesugrįžtumėm, galėtumėm griauti. Nu, leisti kiek norim, bet kadangi mes leidžiam visokiausius mutantus ar ten visokius važiuojami darbą su dyzeliais visokiais ir taip toliau. Ir planuojamės dantis su visokiom fluoridais ten ir nesąmonės darom tai ir susivarom. Tai. Ir lygiai taip pat ir buvo ir tam pačiam daktarui Sebi. Mes gyveno gyvenimą savo. Ir ant kokių ten keliasdešimties metų ar 30 kažkiek tai. Nu viskas, prasidėjo jam, pasakykim taip pat, lytinis organas nebepajėgus buvo. Kaip sakant, atlikti savo funkcijų, jo ne, nebekildavo jau jo tas visas džiaugsmas. Po to ten diabetas jau jam prasidėjo. Prasidėjo visokie tokie labai didžiuliai nesklandumai kūne. Nu ir jisai išvalė į Kaliforniją pasigydyti, susirasti, kaip čia save dabar išgydyti. Ir jisai sutiko tokį meksikietį, žolininką, šamaną. Nes čia dažniausiai, jeigu rimtas būna žolininkas, jisai yra čia susijęs su šamanizmu, yra dėl to, kad čia yra su dvasiniais dalykais susiję. Žolės yra ne vien tik materinė savo turi dalį, bet jie turi ir dar dvasinę dalį. Tai va. Ir tas meksikietis, tas žolininkas, sako, ateik pas mane, sako, aš tau sako, tuoj viską čia parodysiu. Ir jis jį pradėjo aptvarkinėti ir jį pasodina ant badavimo. Pasodina tą sebe badavimą ir dar žolių jam davė ir, kaip sakant, prasidėjo jam ten visi tie procesai ir ant 40-os badavimo dienos. Jo tas vyriškas organiukas, kaip sakant, į viršų, kaip sakant, wow, I've got power! Grįžo jo vyriška energija, išsiplovė tas diabetas ir jam pradėjo atsidarinėti visi, kaip sakant, tam ponui sebe neuronai iš naujo. Ir jisai nušvita, faktiškai pasakyva va taip pat. Tas meksikietis jį pastodina ant savo tokių programų, kuris per 40 dienų nušvita tas daktaras Sebi nuo tų savo visų ligų. Dinga visas, išsilakstė jo tos visos ligos. Ir jisai tiek susižavėja tuo visų procesu ir tuo visų įvykiu, kad vat
Tiek jis joms susižavėjo, jis tiek viską ištobulino, tas visas žolės, tiek jis visą tą visą sistemą, nes jis tiek gilinosi tuos augalus, jis tiek visą tą, nes jis pamatė, kaip mes mums buvo primeluota apie augalus, apie, kad mes neteisingai viską valgėm visą gyvenimą. Ir jis tiek įsigilino, kad va, dabar va, matot, taip stipriai gilinos, kad net iki mūsų viskas daėjo. O man tai buvo taip, aš jį kaip pagavau, pradėjau jį nagrinėti, pradėjau praktiškai taikyti, žiūrėti viską ir žiūriu, kad čia didžiuliais greičiais. Dar toliau, aš kaip sakant, nes aš jau nu, pažengęs neblogai, jau buvau, taip jau galvojau, kad gerai pažengęs esu sveikatos rytį, bet kai susitikau daktarą Sebi, pamačiau, kad dar silpnokai pažengęs aš toj sveikatos rytį čia, kaip sakant, buvau. Ir kaip pavariau su to daktaru Sebi, kaip sakant, nagrinėti reikėjo daug ir va, dabar dar tebe vyksta nagrinėjimas, buvo surinktas visas video. Kaip sakant, labai labai daug dirbta, labai daug surinkta visi, kiek yra manoma informacija iš jo. Jisai pats nemoko visų to, ką jisai tą, bet jisai vat, gal kokiam seminarė sudalyvado kažką papasakoto žmonėm, bet nebūdavo, kad pas jį galėtų matyti tenais ir kažką tai išmokti. Paprasčiausiai, tu turi pats domėtis ir mokytis. Ir rinkti informaciją internete ir ieškoti ir domėtis. Tai va čia buvo renkama metais visos žinios, malamos žolės ir tos žolės buvo leidžiamos pro mane, leidžiamos ir dar pro... Ir mamai aš savo duodavau ir ten, ir kaip sakant, vat, visas tas procesas kelis metus vyko, tas visas vat, susėbi susipažinimas. Ir aš jums galiu pasakyti. Čia yra nušvitimo kelias. Čia yra tokias galingos technologijos, jisai taip viską išdirbo. Va dabar aš pabiškį ir pristatysiu, kaip jisai viską susekė. Va pavyzdžiui, jeigu žiūrint jo tą viską, ką jis mums čia atnešė, tai viską gali iš karto suprasti, iš kur yra vėžys, iš kur yra diabetas, iš kur yra visos ligos. Jos yra nuo mitybos, nuo neteisingos mitybos. Nes įsivaizduokite dabar tokį dalyką. Va. Jūsų kūnas, mūsų kūnas, yra kompiuteris, įsivaizduokime kompiuterį. Ne? Ir tam kompiuterį tinka programos. Kompaktai kažkokie tai. Tai va, kitą kompiuterį kūrė, va, tą kūną tai kūrė kartu su tom programom. O tos programos yra augalai. Nu, papajos va visokios tokios, kuris dabar jau pradeda pat nevalgyti. Tai vat buvo ta žemė, žmogus ir augalai, tas vienas paketas, ir viskas, kol viskas tam pakete buvo neišardyta, neišhibridizuota, modifikuota, viskas buvo gerai, viskas sveika. Ir va čia kaip prasidėjo tas visas, kad tas po tos katastrofos, kataklizmos, iškasė čia daug tų auksų, tuos visus silicius išgrobė, liko čia tos visos jūros, tos upės, taip toliau, ir va po tos kataklizmos, ir va mes va dėjom iki va, tų laikų, kur mes va čia dabar va esam, ir va mes čia gimstam, atminties neturim, ir vat, kai gimstam, mes jau gimstam į tą realybę, ir mums pristato tas visas morkas, tos burokėlius, mes tiesiog natūraliai gyvenam, mes net negalvojame to apie, kad čia galėtų būti morkas kažkokias nenatūralios, čia mums net minties tokios negali būti, nes mes įeinam į šitą erdvę, gimstam, mums tėvai supažinina tenais, draugai, dar kažkas va, visokie tai tą, ir mes įeinam ir mes nebegalvojame apie tai. Po to tik gal mes galėtumėm pradėti galvoti apie tai, jeigu ten kažkokias bėdos iškilo ar dar kažkas. Nu, pavyzdžiui, aš pradėjau galvoti apie tai, kada aš turėjau pasiekti tam tikrus dalykus, kada man reikėjo sužinoti žinias, aš žinau, kas yra mano viduj, man iki jų reikia dasigauti, man reikia valyti tą kūną, kol aš dasigausiu kitų žinių. Man atveju, tai man taip buvo. Mano kūno valymas prasidėjo, va, tas gilusis toks rimtas, nuodugnusis tas toks darbas. Kada aš šitą kūną pradėjau žiūrėti kaip į kompiuterį irgi. Reiškia, aš šitą erdvę pradėjau žiūrėti kaip į kompiuterį ir tą kūną pradėjau žiūrėti kompiuterį ir tada jau prasidėjo žymiai fainiau. Reiškia, pradėjau ne tik tas knopės va čia va spaudinėti tą kompiuterį, mat matymą, proko kinos. O aš jau čia tą spaudinėjau ir žiūriu, kad tenais viską tie neuronai, ten tą paspaudė, tie neuronai pasikeitė, ten tą padarė, ten tas pasikeitė. Tai vat, dabar vat, ir išsiaiškinkim dabar, tuoj, aš atidarau. Gal mes galėtumėm atsidaryti vat, tą lentelę, kurioje yra parašyta dėmesio. Tu esi tai, ką valgai. Ten ta lentelė yra surašyta visokie invalidiniai augalai, hibridizuoti, modifikuoti augalai. Jeigu mes vat, atsidarytumėm tą lentelę, va dabar vat. Jo. Pavyzdžiui, aš netgi gal ją netgi surasti. Tuo sekundę aš ją pabandysiu dabar va čia va surasti. Na. Sekundė. Nu, kas rada, tai raskit.
O aš dar vimimėsiu dar pačiukas karinukas, ne, neranda. Va, įdėjau lentelę, šį kartą normaliai dirbam. Gerai, tai va dabar, va, čia yra tokia lentelė, kurioje yra pagauti visokie hibridiniai modifikuoti augalai. Na, nu, aš ten nepabaigiau dar šnekėti apie po tos kataklizmas, kaip įvyko, va, pavyzdžiui, va, žinot, augalas, o toks alijošius yra. Atrodo, kad jis gamtoje auga, net kalnuose auga, dar kažkur auga, bet va, galiu pasakyti, jis nenatūralus yra, alijošius. Va, pavyzdžiui, žinot, spanguolė yra. Atrodo, miškuose pilna yra, bet jinai nenatūrali yra, jinai hibridinė yra. Dėl to jinai pavadinta yra spanguolė, kad tu apspangsti, kaip sako, nebeblaivus esi tas spanguolė primalgęs. Apspangsti. Vat, ką noriu pasakyti, kad vat, kažkaip tai praplėskim savo akiratį, savo sampratą ir pasižiūrėkim šitą žemę, kad miške ne viskas yra natūralu ir miške. Kad gamtoj, va čia va laukiniai gamtoj, kur mes sakom laukinė gamta, jinai nėra visiškai 100% čia laukinė ir jinai nėra visiškai 100% čia žmogaus neliesta ar neliesta, va, čia kaip sakant, būtybių kokių tai ar dar kažko, tai yra pamodifikuota viskas. Va, pavyzdžiui, va, aš sakau, kaip žolininkė nuvažiuoju, pradedam tą žolę žiūrėti, jinai mato, kad va, mes abu matom, kad yra žolelė. Biški latiniškas pavadinimas šiek tiek pakeistas, žalelė rytis panašiai atrodo, bet jinai va, biški šiek tiek pamodifikuota ir va, pavyzdžiui, jau tą suvalgysi, jau tau bus problema. Tai va dabar va, išsiaiškinkim, kodėl va čia taip yra su tais, kad tu, sakau, čia yra kompiuteris, kompaktai yra maistas ir kaip sakant, jeigu tu dedi maistą, programas į savo kompiuterį, tos, kurios buvo originaliai sukurtos iš pat pradžių, tam vienam pakete, kur iš pat pradžių viskas buvo, viskas, amžinas tu esi, aš kart pasakysiu, tu esi amžinas. Šitas kūnas buvo sukurtas amžinam egzistencijai, nebuvo sukurtas jisai mirti, nebuvo. Jis miršta dėl to, kad čia mūsų yra dabar degradacija, kurią mes va, dabar va, taisom. Tai va dabar va, pradedam nuo to krakmolo. Iš kur iš vis atsirado krakmolas? Krakmolas nebuvo iš viso jokio gamtoje jokio krakmolo, arba buvo krakmolas kitokioje šiek tiek formoje, kurią mes jau nebegalim pavadinti krakmolu. Taip kaip ir va šitos va ryžius. Žiūrėkit, skanėjos laukiniai ryžiai. Neskanėjos laukiniai juodi ryžiai, neskanėjos laukiniai raudoni ryžiai, neskanėjos raudoni, o laukiniai ryžiai. Dabar sakau, ar žinot, va dabar, va, kaip apie krakmolą sakiau, jo, sakiau, kad krakmolas yra krakmolas ir kad augaluose natūraliai jo nebuvo ir kad yra toks panašus į krakmolą dalykas augaluose, va, avinžirniuose. Bet ten negalim pavadinti krakmolu. O žinot, dėl ko negalim pavadinti krakmolu? Dėl to, kad ten šiek tiek struktūra keičiasi ir, va, nes krakmolas yra kurtas ar tai žmogaus, ar va, to, kas čia modifikuoja, va, viską, kaip klijai suklijuoti du augalus. Ir, va, kai du augalus, kai suklijuoja, jo nėra kaip sujungti, tada panaudojam krakmolą, ten atsiranda krakmolas. Čia ne genetika, čia yra su genai susiję. Tai, va, matot, ir taip pat dėl ko čia, va, aš apie tuos kalbu, tai, va, dėl to, kad, va, tą žodį patį paimti krakmolas, kad tai yra mokslinis kažkoks tai žodis ir kad avinžirniuose yra panašus į krakmolą dalykas. Bet tai nėra 100% tas krakmolas. Taip pat kaip va tuos va laukiniai ryžiai. Yra ryžiai, bet aš jums dabar paskaitysiu, kas čia yra. Skanėja, nepamelavo ant pakelių. Laukiniai ryžiai. Laukiniai ryžiai yra vienintelis delikatesas iš savo šeimos augalų. Iš tikrųjų, tai netgi ne ryžiai. Man patinka tokia tiesa. O Šiaurės Amerikos pelkėse augančio vandens augalo sėklos. Tai čia ne. Čia va. Čia nes yra neryžiai. Ryžiai yra tie augalai, kurie buvo pagaminti iš šitų sėklų. Virš 60 ar 70 rūšių yra ryžių. Jie visi yra jum nuodingi. O jum nenuodingas yra va tik tas va. Tas, va. Sėkla va tava, pelkės auganti, tarp kitko jinai Lietuvoje auga ir čia va galėtų kažkas susimti ir čia va labai geras produktas yra. Aš nežinau, dėl ko mes neauginam, bet va šitą sėklą va turi labai daug silicio, labai daug silicio. Čia super maistas yra, super aukščiausios vibracijos maistas, jo. Bet čia ne ryžis yra, nors ir parašyta, kad yra laukiniai ryžiai. Aš žinau, dėl ko parašė laukiniai ryžiai. Dėl to, kad ant programos visi sėdi, jeigu čia parašys kažkokias tai sėklos, sakys, kas čia per sėklos, niekas nepirks. Dėl to turi dalinai meluoti,
Nes jau žmonės tiek į melą yra, jie, kai jau mes turim meluoti, kad kažką pasakyti, mes nebegalim rašyti, kad čia, pavyzdžiui, kažkokį pavadinimų žaisnį sakys kažkokias nesąmonės čia pardaviniai. Tai reiškia, dabar va, dalinai pamelavo, kad ryžiai, bet išsitaisė, va čia va, pasakė, kad čia iš tikrųjų yra, iš tikrųjų tai netgi ne ryžiai. Jie yra gero, subalansuoto skonio ir labai maistingi. Tai va. Bet tai iš tokio pakelio išeina nuo kokias 4-3 porcijos. Bet tai jau, jūs kaip pavalgysit, gausit maistą medžiagų jau. Nes iš ryžių tai nieko negausit. Va tu iš to, iš tos sėklos, kur padarė ryžius, ten 700 sakų rūšių tų ryžių, nuo juoda, po to ten mažai, mažai, ten raudonas pasidarė, po to baltas, ilgas, po to trumpė. Visą krūvą ryžių. Ten visi jie yra netinkami. Tinkama tik tais pasiekla. Lygiai taip pat ir su tom visom, va, dabar va, paimkime su to krakmalu. Aš čia va, pradėjom nuo krakmalo. Pavyzdžiui, yra pupelės yra krakmalo, bulvės yra krakmalo, ten visur. Visur, visuose augaluose, kur vadina ten žmonės, kad yra krakmalo, jie visi yra nevalgomi. O pavyzdžiui, va, avinžirnis yra augalas, iš kurio buvo padarytas visos kitos pupelės ir žirniai. Ar jūs žinojate tą pat? Taip pat kaip va, iš tų va, ryžių. Buvo pagaminti iš tų sėklų, atsiprašau, išžydžiau, iš tų sėklų buvo pagaminti ryžiai, taip pat iš avinžirnio buvo pagamintas visokias pupelės, žirniai ir visas kitas ankštinės kultūros. Reiškia, mes nevalgom tų visų pagamintų nesąmonių, mes valgom tą avinžirnį. Mes nevalgom pagamintų ryžių, mes valgom tas sėklas. Toliau. Žinot, tokie kvietys yra. Kvietys, tas, kur kviečia jūs. Jūs kviečia, kviečia į puotą, dėl to ir pavadina kviečiu, kad vat sujungti žodį kviečia su tuo augalu kviečiu. Dabar pasakysiu. Tai yra iš tikrųjų modifikuota spelta. Labas, labas vakaras, labas vakaras. Kvietys yra modifikuota spelta. Tai reiškia, mes nevalgom kviečių. Mes nevalgom modifikantų kažkokių hibridų, mes valgom tuos, iš ko buvo gaminami. Hybridai. Reiškia, mes valgom speltą. Bet turim rinktis ekologinę, organinę, nepurštą su Monsanto, su jokiais roundupais, jokių roundų mes neinu. Reiškia, turbūt ekologinis, organinis, o dar geriau biodinaminio. Biodinaminis, o aš seniau galvoju, kas tas biodinaminis, kas čia biodinaminis, išsiaiškinu, po to pamačiau, wow, jo, biodinaminis, užskaitau, vokiečiai gerokai padirbėjo su biodinaminiais ūkiais, jie augina žymiai aukštesnės vibracijos maistą negu paprastas ekologinis koks nors ūkis, po to mes įsiaiškinsim kituose seminaruose dėl ko, čia va laurynas prisijungs su dirvožemiu ir taip toliau, mes tada jau giliau įeisim į tuos reikalus, atskirą temą. Tai va dabar, va, pavyzdžiui, tai reiškia jau vieną turime egzempliorių iš sėklos pasidarę savo ryžius, avinžirinį turime tą pasidarę savo pupelės, ane? Speltą turime iš tos speltos savo šiprę. Aš žinot, kas ten kažkoks tai žydų mokslininkas, dabar pavardės tiksliai nežinau, jisai grinai va tavat padarė kvietį. Žinokit, aš sakau, kepu iš speltos blynus kartais su jūržolė. Nesu skanesnių gyvenimą valgė, jokio rūkštingumo man nieko nesukėlė. Aš jau sakau, pats sebis rekomenduoja, aišku, sebis sako, kad geriau yra žalia valgyti. Bet tranzicijos momentais ir taip toliau, gali pavalgyti ir tų blynų ir taip toliau. Mes, va, sakau, dabar sekantys įgyvų studiją jau bus suredi, gal dar maistą ten iš pat pražių negaminsim, bet jau greitai, žilga, bet jau ant kalėdų, tai gaminsim kalėdinius patiklus, tai tikrai pasigaminsim čia tokias kalėdinę puotą, žinokit, iš tokių, kad pavalgė viskas, kaip sakant, nušvint. Tai gerai, krakmalą jau praėjom, ten tą, tai man. Žiūrim dabar toliau, kokius mes čia dabar turim augalus. Ką čia nais va tie, vat, kurie užgrabinėjo šitą erdvę, tie piratai, kurie visus mūsų mineralus jėmė, mūsų auksus, silicius, viską čia greuna, viską. Na. Pažiūrėkim, kuo jie čia prisukų, ką jie čia mumis užmaitina. Nes aš sakau, įdedi tik neteisingą, hibridizuotą augalą į savį. Įdedi, kas atsitinka kūnui? Pro kūną eina tie visi mineralai, tai visas informacija ir yra netitikimai, netitinka mūsų struktūros. Net augalas, tas, kurį mes į savį dedame, pavyzdžiui, kokią nors pupelės, kažkokias tai kopūstį netgi, netitinka mūsų struktūros ir mūsų kūnai vyksta klaidos, o kai vyksta klaidos, susidaro šlakai, kas tie yra šlakai, jie yra rūkštis. Va, kur sako žmonės, šarminti kūną, reikia šarminti kūną. Ne, yra rūkštis, susidaro neteisingų reakcijų, va, pavyzdžiui, reagavo, netitinka struktūra, kažkas ten ištižo, kažkas negerai, ir va ten va pradeda darytis rūkštis, ir po to, jeigu tu dar darai tą, dar tiesi, tu nesivalai, nesitvarkai, ta rūkštis vis daugiau, jos daugiau, vis daugiau, atsiranda daugiau, daugiau, visur, vienas žmonės pradeda nutukti, kiti žmonės ten pradeda labai nemaloniai kvepėti, dar kažkas, tai ir taip toliau, ir
anglų galą, ten visokie vežiai, diabetai ir taip toliau. Tai va, faktiškai va, pagrindinė mūsų tragedija visų susirgymo priežasčių yra, va, kai mes dename save va, tuos neteisingas struktūras, į mūsų kūną susikemša, šlakai, rūkštis ir amen. Daktaras Sebis yra daug kartų pasakęs, kad vienintelė visų lygų priežastis yra energijos nepratekėjimas. Tai reiškia šlakai, viskas. Tai reiškia susitvarkam tos šlakus, energijos nepratekėjimą, pradeda tekėti dievišką energiją ir visas mes veikia, vaikštų. Va tokias to kelias. Tai reiškia, vėžys yra gana greitai sutvarkamas, jeigu patraukiam tuos hibridus, modifikantus ir leidžiam va tos gerosius augalus. Na, kaip pažiūrėkime, kokių mes dar turim tų hibridų, ką mums čia reikėtų va, nustot valgyti, kad va, šparaginės pupelės, rūkštį formuojantis augalas. Dėl ko rūkštį formuojantis? Dėl to, kad suvalgiai neteisinga struktūra, sureagavo, šlakai, rūkštis, jo, prasidėjo kažkokias bėdos. Brokoliai, ši daržovė yra nenatūrali, jos molekulinė struktūra yra nepilna. Brokoliai formuoja rūkštį, neturi jokios maistinės vertės. Pasakysiu, brokolis yra gamintas iš kur greužia. Rupužoks taip greužia. Netgi čia chemoterapijos vaistai iš to pačio augalo yra tuos garstyčios. Iš garstyčių yra gaminami, buvo, iš garstyčių buvo pagaminti, vat, pavyzdžiui, galiu pasakyti, žiediniai kopūstai, brokoliai, netgi keilas, vat, tas keilas, bet keilas nusisekęs yra, jis kažkodėl jį valgai ir jis šlakų nepadaro. Tai reiškia, keilą galima valgyti, nors jis irgi modifikuotas augalas, tarp kitko, yra reiškia, mes, vat, taip nuodugniai viską, žiūrim individualiai kiekvieną augalą ir tas ebi žiūrė, ir aš žiūriu, ir viską tikrinam tik kiekvieną, kad nors ir buvo, tarkim, laboratorijoje kažkoks augalas gamintas, bet jeigu tas augalas pasisekė ten, nu kažkaip atitapo, nu ten gavus, kad ten sukūrė tokį fainą augalą, ir jisai nieko mums blogą nedaro, tai mes jį rašom, mes valgom, viskas yra gerai, jis mums kažką naudingo duoda. Nereikia bijoti čia, kaip sakant, tokių dalykų, bet vat, mums svarbiausia patraukti šoną tos, kurie tas problemas sukelia. O žinokit, dar tokį dalyką pasakysiu. Mums žymiai bus lengviau susikalbėti ir nereikės ginčytis, vat, kai jau tie šlakai nueis, nes tie šlakai yra visur. Tie šlakai yra visur. Ir ant smegenų jie irgi yra. Visokie tie Alzheimeriai. Čia yra visur šlakai. Čia visur ta pati programa. Pavyzdžiui, vat, gerai, einam toliau dabar. Pavyzdžiui, salierai turi didžiausią koncentraciją neorganinės druskos. Taip, ir įrodymą galiu netgi pasakyti. Kai ieškojau druskos, nevalgyti alternatyvos, visą laiką išlydavo salieras numeris vienas. Visą laiką išlydavo salieras. Susimalkite salierą, pasidėkite, vat, visą laiką instrukcijos visokios padėtas ir naudokite vietoj druskos. Nu. Dėl to, kad tenais vat, matot neteisingą struktūrą, ten formuojasi neorganinė druska ir kai valgi tavo kūnas susikėm šalia šlakai ir vėl problemas. Reiškia, negalime salierų valgyti. Morkos, tai jau ten iš viso jau senai jau mes žinom čia, kad du augalai buvo sujungti su to krakmolu ir ten vėl špinatai, vėl problemas, neturi geležies, geležį išvalo, pavyzdžiui, kalafiorai. Turi, yra tokia prielaida, nežinau, ar tai yra tiesa, bet yra tokias žinios, kad vat, kalafiorai ir palisebi ir šiaip. Išplauna mineralus. Nedistiliuotas vanduo iš mumis išplauna mineralus. O kalafioras. Dėl ko, dėl to, kad jis yra baltas ir jis save traukia viską. Tai panašiai kaip druska, kaip aliejus, kažkas panašus. Ir vat, neteisingos struktūris pradeda iš jūsų, žinokit, vokti iš jūsų mineralus. Vietoj to, kad jums kažką duotų vagį iš jūsų. Suprantat? Iki tokia lygė ten. Česnakas. Vat, prieinam prie to česnako. Daktaras Sebis yra nekartą parodęs. Paėmė peilį. Įpjauni česnaką ir įsipjauni savo pirštą. Paimi kitą peilį, neįpjauni česnaką ir įsipjauni savo kitą pirštą. Ir žiūrėk, kad ras greičiau pirštas užgis. Su česnaku bus žymiai ilgiau, dėl ko, dėl to, kad česnakas buvo skirtas mumifikuoti mumijoms egiptiečius laikais. Nu, tokias yra žinios. Aš jų tai praktiškai patikrinti negaliu, bet vat sakau, kad yra tokias žinios. Ir kad tai konservantas. Konservuoti. Dėl to vat yra ir konservatoriai visokie, kurie konservuoja sąmonę žmonių. Tai va, česnakas yra labai pavojingas, pH 3,3, rūkštis ir didžiulės problemas, didžiuliai šlakai. Dabar su to rūkštingumu pH visokiu, tuo dabar va, mes čia kalbam teorijas, kurias aš praktiškai esu patikinęs, jūs praktiškai nepatikrinę esat, jūs va, dabar va, žiūrėsit, jeigu praktikos pradėsit pamatysit, va, yra žmonės, kurie jau praktikuoja ir jau jie rezultatus didžiulius gauna ir jau jūs pradėsit. Pradėsit visko toliau to daugiau matyti tų žmonių, kurie vat, praktikuoja ir taip, wow, viskas čia tvarkosi, dėl to, kad kaip nustoja tą daryti. Nustoja blogus daryti, už tavo daryti. Tai pavyzdžiui, veduose buvo ten parašyta ten česnakai, aš ten buvau vieno momentu apie tą česnaką ir svogūną labai gilinaus ir man reikėjo tą tiesą sužinoti. Aš ten pradėjau matyti, kad ten, va, pavyzdžiui, česnakų užvalgius, lakūnam
sumažėja reakcija, kad jų neleidžia jiem valgyti tenais tam tikrų dalykų, kad nesumažėtų reakcija, kad jie ten su lėktuvu gerai paskraidytų. Tai va, aš jau žiūriu, kad iš tikrųjų kenkia. Vedų buvo žinios. Dabar va, pasakysiu tom žiniom vedų. Vedų žinias. Aš buvau paėmęs į savo rankas prieš keletą metų ir labai nagrinėjau jas. Ir pradėjo tenais nesutapimai visokie būti, pienai visokie, dar visokie tokie dalykai. Gal jūs žinote, yra toksai rudra, jis yra toksai konkrečiai vedinės ir indiškos žinios, va dabar net Indijoje yra ir tenais, va aš garantuoju, kad jis po kokio nors akmenį ir po kokio nors po žemę pasikasęs medituoja. Aš jį pasakysiu. Jis tai bent jau tas vedinės žinias, tai jau bent jau praktikuoja, mes su juom būdome iki tokių, kad mes naktim plikį lakstydomom po menuliu, kad praktikuot vedinės žinias ir kasdavomės po žemę. Ant -2 laipsnių temperatūrą, iki tiek va, vedinės žinias praktikavom. Ir aš pasakysiu, mes abudu sutinkam su juom, kad va, vedinėse žiniuose daug yra netitikimų, daug yra visokiausios informacijos, primakalota, pridaryta ir tu su juom niekur toli neįsi. Mes nesam tokie akli, kad va, paėmam kažkokią knygelę, ten skaitom ir jau čia viskas tiesa. Oi, visi pasakė, indusai, visi pasakė, kad čia yra vedinės žinios, čia yra mūsų senos žinios. Pradedi praktiškai tikrinti, žiūri, kad to žinios žinai tenais. Kas iš to, ką senos žinios, jeigu jas praktiškai tikrini, žiūri, kad jas šiais laikais gal net nebepritaikoma čia. Iš visko, viskas jau, čia jau. Čia jau iPhone'ai, apie kokias čia mes praktinės čia žinias išvedu, mes kalbam apie karves? Hebra, apie kokias karves? Gerai, toliau važiuojam. Jau jumis pakuočiai kompiuterį, da, čia jau naujas žinias. Čia man, aš jum duodu naujas žinias, va dabar pasakysiu. Daktarė Sebi, mano žinių duomenų bazėje užėmė 0,1% mano žinių. Bet jos yra labai svarbios, daktorės. Dėl to aš jas labai vat, čia vat viešinu, dėl to, kas yra labai efektingos, labai praktiškai lengvai pritaikomos. Nieka, kaip sakant, ir dėl to jos yra efektyvios labai. Nors jos mano duomenų bazėje užėmė labai nedidelį kiekį, bet jos yra labai galingos, dėl to aš jas ir sakau. Ir vat, ką noriu pasakyti, aš jumki čia nesužinę, aš dar prijungiu mumijos visokius. Aš prijungiu visas kitas dar patikrintas žinias iš visokių kitokių daktarų, iš visokių kitokių, kurios atitiko realybę. Aš žinomais, daktaras Kasaras buvo daug visokių žinių, kuriuos išimdavau. Atkrito 95% jo to mėšlo, liko 5% kelių tokių žinių praktiškai patikrintų, kurios tinka. Ir jas aš irgi visur kažkur tą žinikęs įdedu ir padedu. Nu, kaip sakant, šiais laikais daktaras Sebi nešnekėjo apie tą, kad mūsų smegenys yra jungiamas prie Artificial Intelligence 5G tinklo. Jis nešnekėjo, kaip išvalyti nanotechnologijas. Jisai tam va, tais metais, kada buvo, ten Michael Jacksonas šokdavo salę ir visi palei Michael Jacksoną dainavo va, tuo momentu, kai jis ten pragė. Aš pasakysiu, daktaras Sebi, pas daktaras Sebi eidavo Michael Jacksonas, labai daug žymybių. Kai jau jos nusiridendavo, jau tenais, kai jau nebežinodavo, ką daryti, jos tada ateidavo pas daktaras Sebi. Bet dėl ko jo nieks nežinoja? Dėl ko nieks nežinojo, dėl ko nežinojo, kad opera, aš žiūrėjau tokia opera, jinai yra pastorė tokia, kur milijonai žmonių, jie žiūrė, ten Amerikoje, oi, ten visi milijonai žmonių. Ir opera pas daktarą Sebi kelis kartus ten buvo. Nes visi pas jie tinka, kai jau nebežino, kur kreiptis dėl sveikatos klausimų. Bet suprantat, jisai daktaras Sebi nelabai su opera bendraus, dėl to, kad opera yra, jinai atsistojus pudrins smegenis visiems milijonus žmonių, pudrins smegenis jiems su savo tom visom pryčinimais, tais visais, kad jinai yra pastorė, jinai ten apie kažkokius šneka apie dievus, su lūpdažiais nusidažius, aš ten plaukų kaukė susidėjus. O mes čia kalbame apie organiką, kad tu negali ant savęs tepti jokių naudų ir taip toliau. Ir kaip sakant, tai jie negalėjo vienas su kitu būti šalia vienas kita, nes yra melas ir yra tiesa, jie vienas šalia kito, jie nelabai stovi. Tai ta opera jinai nemėgdavo, jinai daktarė Sebi. Jinai nemėgdavo jo, dėl to, kad jis yra tiesa. Šalia jo atsistuoji, tavęs nebėra. Tavo melą šalia da, nebėra. Tu nulis esi, supranti, su savo visų melu, šalia tos tiesos atsistojas. Ir tada tau nebemalonu pasidara. Tu čia ką tik turėjai tokią gražią žaidimų aikštelę, čia viską turėjai, a čia šalia, tu nulis pasidarei. Tau nemalonu, tu eini šoną, supranti, tu sakai, kad daktaras Sebi yra še. Ir tu nueini šoną ir toliau savo vaidinę, savo visokias vaidybę. Va, pasakysiu, čia bet tokias patyrės situacijos su tais daktarais. Dabar žiūrim toliau. Ryžiai. Savyje kaupia cianidą bei milžinus kiekius krakmolo. Turi aukštą glikemijos indeksą. Ryžiai pažeidžia gleivinę. O, priėm prie tos gleivinės. Labai gerai, kad va čia va taip va, eina viskas. Ką tas reiškia, ryžiai pažeidžia gleivinę? Įsivaizduojat, nebegalėsiu ryžių valgyti po šitos paskaitos. Aš tas, kas valgys, pavyzdžiui, paprastus ryžius po tos paskaitos, aš įsivaizduoju, nu, gal valgyti, bet, pavyzdžiui, nu, jeigu man tokias žinias suteiktų, aš sakyčiau, wow, va čia tai geras. Pabandom nevalgyti ryžių.
Pažiūrėsim, kas bus. Dabar kas su ta gleivinė, pasakysiu. Mukus sukompromituoja mūsų ląstelių apsauginį sluoksnį. Reiškia, dabar va, pasakysiu, kai įsidedame neteisingą maistą į save, kas mums atsitinka, tai va, pažydžiamas būna struktūros. Reiškia, mūsų ląstelė turi apsauginį sluoksnį. Membrana vadinas. Membrana, apsauginė membrana. Ta membrana pro ją įeina maisto medžiagos ir išeina šiukšlės. Bet pro ją negali patekti visokias nanotechnologijos, kažkokie robotai ir dar kažkas, tai taip sakant, viskas ten yra apsauginis tas. Kai mes pradedam valgyti neteisingas maisto struktūras, ta membrana, žinokit, ta membrana pasižydžia ir atsiranda tie šlakai ir prasidaro skilutės. Skilutės į lastelę patekti pradeda galima būti. Reiškia, membrana nebetvirta, jinai yra pažįsta, sukompromituota ir ją, mes su to maistu vis pažydinėjom, su to neteisingu maistu, pažydinėjom tą vat. Ir šlakai, ir vėžiai, ir diabetai, ir Alzheimer, ir visi tos, visos tos nesąmonės, kaip tik norės taip vadinti, jos čia tas pats per tą patį. Pavyzdžiui, va dabar va, su ta mityba, kas atsitinka, jeigu, pavyzdžiui, pradedam tos papajas valgytos visus mangus ir tos gerosios lentelės, pradedat užsitvarkyti tą mūsų membraną, tų lastelių membraną pabiškį. Greičiausiai užtvarko tai žuolės. Pavyzdžiui, pradedate susifikuoti savo kūną, iš pradžių žarnyną susitvarkai, reiškia, kad nebebūtų pralaidų žarnynas. Yra tokia vat, bėdos pa žmonės, būna, kad pralaidų žarnynas. Tai va pasakysiu, čia ta pati membrana. Mes nekam apie tą įvykį, va, kurį ką tik apie ryžių sakiau. Ryžiai pažeidžia gleivinę. Va, mes apie tą kalbam. Čia tais visur ta pati tema. Tai va, kas atsitinka, tu ryžių pavalgai, praduri savo žarnyną, praduri savo lastelės ir viskas ten prakanuoja dvorą, reiškia, ten į tavo lastelės gali patekti. Kas tik užsimanė? O čia ir buvo taip padaryta, kad pažeisti membraną lastelės, kad ten galėtų kažkas papulti tą lastelį, galėtų savo tvarką daryti su visom savo nanotechnologijom. Tai va, ką mums dabar reikia padaryti, ir mums reikės, nu mes prieisim prie tos veikonės, prieisim prie tų visų, kada mes jau technologiją pradėsim išmanyti, kaip čia viskas yra, kada mes jau žinosim ten kokią žuolį į savį dėti, ar ką padaryti, kad čia viską užremontuoti. Mums reikės pradėti remontuoti tą membraną. Reikės pradėti remontuoti membraną lastelių, naudojant žuolės. Ir visokie colon cleanse, nu, žarnyno valymo programas iš pradžių. Mumijos baltas, pavyzdžiui, mumijos baltas yra naudojamas nanotechnologijom visokiam neorganiniam dalykam ištirpinti. Sakau, visą žinias jungsim ir sebio, ir nesebio, ir tvarkysim same. Nes ten prieš 20 metų sebis tvarkė vienaip, mes tą jo tvarkymą būna naudojam dabar dar, bet šalia visus kitus jungiam, visus tuos antinano, mumijus ir taip toliau, visą paketą. Reiškia, paimu tą sebe informaciją vat, ir visą pačią veiksmingiausią padedam ir visas jas mes naudosim, kad save sutvarkyti. Nes jau dabar jau nėra, sudėtingėja viskas, čia kokie leveliai kyla, va, faktiškai, va, prieš 10 metų tau buvo žymiai lengviau sutvarkyti negu va, dabar. Dėl to, kad yra naujų visokiausių dalykėlių. Tai va dabar. Kukurūzai ir sojos pupelės. Šios kultūros išvestos pasitelkiant genetinė inžinė, o čia jau GMO iš visą. Kukurūzai ir sojos pupelės. Dėl ko tenais tas Rusijos, tas prezidentas, koks ten Chruščiovas, ne Chruščiovas, jisai ten tų, ten ir Mačiovas, koks ten, aš tai dar senesnis kažkas rastai. Labai kukurūzų visur užsodina. Dėl to, kad čia buvo planas, čia bendras planas viso žemė vyksta. Tai kukurūzai yra būtini, norint įsibrauti į jūsų kūną, tam kompiuteriui, būtina jumis keletą metų maitintais kukurūzais, rūkštinti, ir pramuštą membraną, kad ten galėtume braukti. Jūs matot, kaip čia va viskas, dabar va visi galai sueis. Ką tas maistas daro? Pramuša jūsų apsauginis sluoksnio. Kai pramuša apsauginis sluoksnio, tada prachanoji dvoro. Kai prachanoji dvoro, tada tie jau ten pradėti per tos chemikalus, per tos chemtreisus į maistą prida tų visokių rūkštingumą reguliuojančių ir tų visų nanotechnologijų. Ir tada pro tą membraną pažįsta, pradeda jumis įeiti ir lastelės ir pradeda jūsų lastelę transformuoti iš vidaus. Jūsų lastelė, jūs įsivaizduojat, kaip kokią lygį čia viskas vyksta, keičia ten detalės jūsų lastelės vidui. Mes dabar ką darom? Stabdom šitą procesą ir plaunam save. Plaunam su žaliem, plaunam su augalais tais ir taip toliau. Tai vat, kukurūzai ir sojos pupelės, griežtai jokių veganinių ten kažkokių, tai ten tofu, ne tofu, kas ten su sojom susiję. Tai yra labai, tai yra siaubas. Soja iš viso buvo sukurta transhumanizmui numeris vienas. Yra pagrindinė kūno į transhumanizmo pavertimo augalas. Soja, vienas iš pagrindinių. Kukurūzas irgi. Visur žiūrėkit, kukurūzo yra netgi sirupas pridėtas į visokį maistą, dabar visur kukurūzai yra vienas iš labiausiai kenkiančių augalų. Sojos produktai iš viso atskirai kurtas augalas, pačių tų jau GMO.
Vat, soja yra sudėtingas krakmolas, kuris sukuria sulfidus žmogaus kūne, o šie traukia lauk ir naudoja kūno geležį bei deguonį. Tai neorganinis silicis. Ar jūs įsivaizduojat, kokia čia technologija soja? Čia ta soja kūrė grinai, kad suvarinėti žmogaus kūną aukščiausių būdų, greičiausių būdų. Faktiškai grinai technologija skirta bukinimui. Įsivaizduokit, pavyzdžiui, iš jūsų geležį išplauna soja. Ar jūs žinojate tokius dalykus? Pavalgot va tų sojų veganiškų kažkokių patiekalų, geležies nebėra. O pavyzdžiui, pasakysiu, mūsų bus pagrindinis su tom žolėm, ką mes darysim, mes geležį krūvę statinėsim. Yra tokių žinok žolelių, yra tokių žinok žolelių, išgėrė vieną stiklinį, iškart viskas susitvarkė. Ten tokia skysta organinė geležį turim iš tokių žolelių. Burokėliai. Žmogaus sukurta, nenatūralus augalas. Šis hibridas buvo išvestas Olandijos laboratorijoje, taip pat savyje kaupė neorganinį šviną. Ten jeigu, pavyzdžiui, važiuoja mašina pro šalį ir ten kažkokie burokėliai auga, tai žinokit jie į save, kaip kokią vakumą pompą sutrauks visus su šviną visą. Sutrauks. O, dabar pažiūrėsiu gal šiek tiek, ką čia nais klausimų. Tuo, mes pratęsim ir tą sąrašą, mes viską, va, tai pabiški, pabiški. Dėl kiaušinių? Klausia kažkas dėl kiaušinių. Nu, mes, ne, nu, sakau, mes čia, tai ne. Mes neliečiam gyvūnų. Gyvūnai yra mūsų broliai ir seserys. Jie gyvena savo reikalus, daro, paukščiukai čiulba, gamtą ten žadina, ten visi savo funkcijas atlieka. Nu, leiskim jiem funkcijas atlikti, nu, nebekapokim jiem nei kanopų, nebelįskim prie jų. Palikim ramybį gyvūnus. Kai mes juos paliksim ramybį, tada jie pradės su mumis vėl komunikuoti. Jie jau mūsų bijo, nebesuprant, ką čia mes daromės, kaip išprotėję juos pjaunam čia. Palikim ramybį, baikim, pagarba gamtai. Viskas, čia ne, net nepradėsiu kalbėti apie mėsos valgymą, apie kiaušinį. Baigiam. Čia visiškai, aš pats už žukties pradedu iškart, kai pagalvoju tokius kiaušinius valgymą. Rūkštį formuojantis hibridiniai augalai be žolelės. Žiūrėkit, netgi žolelės. Vat yra žolelių pilna, žolelių yra, va jonažolė, va prašom, yra. Rūkština jūsų kūną. Jonažolė yra negerai, aš pats naudoju jonažolę vieną, nu, mano gyvenime buvo didžiulių problemų vienu momentu gyvenime, man buvo su smegenim man. Sprogimas ten buvo ir man ten daug metų reikėjo vėl sakyti, vat aš dėl to vat dabar gana gerokai išmanau neuronus ir kame ten jis yra reikalas, tai ir aš atsitatinėjau vienu momentu su jonažolė. To, kad irgi buvom gautas, aš žinu kaip. Aš negalėjau patikrinti dar tai ties ar melas, nepabandęs. Dėl to, kad, nu, kaip tu patikrinsi, nu. Tai man, nu. Tai vat, žiūrėkit tų žolelių. Rusmenė, taukė, erškėtogė, ežiuolė, kanadinė auksašaknė, jonažolė, kai kurios paprikos, saldymedžio lazdelės, turi 50 kartų daugiau cukraus nei pats cukrus. Pipirmėtė, šaltmėtė, tikrasis alavijas, aloja, alijošius, vat aloja vera, vitaminas A ir E. Vat žinokit, vat tie vat augalai, vat yra. Nu, jie yra dirbtiniai augalai ir jų negalim. Ir vat čia negalim su jais nei gydytis, nei nieko. Žinokit, to žolelės jos yra neliečiamos. Jas iš viso reikėtų kažkaip patraukti, kad jos net žiedadulkių savo net nebeskleisų čia mum ir nepudrintų smegenų mum čia. Citrinžolė. Ši žolė greitai sukelia aukštą kraujo spaudimą, hibridas. Kuminas buvo sukurtas laboratorijoje, ypatingai nuodingas kepenims. Man, pavyzdžiui, norit susivaryti savo kepenis, kuminą valgykit. Arba jeigu norit, kad kepenis atsigautų, nustokit kuminą valgykit. Migdolai nuodingi turės, savie turi cianido, labai panašus, tarp kitko, yra į abrikosus. Abrikosai ir migdolai nieko daug nesiskiria, abudu nuodingi ir nieko B17 yra melagystė. Na, aš pats tą B17 spausdavau iš abrikosų kauliukų tų riešutų aliejų ir gerdavau tą aliejų, tam B17, ir aš galiu pasakyti, gerdavau, aš tokiais kiekis vienu momentu geriau žiūrim, nieko, čia nesąmonės kažkokias yra, mes grinai paskaitom vat, tokius vat, nesąmonės ir po to praktikuojam ir nieko nesikeičia. Ir jeigu nieko nesikeičia, žinokit, tai reiškia, nieko, čia nebereik nieko praktikuoti, metam iš šoną nesąmonės, taip pat kaip sakau su tom vedom. Jeigu būtų, nu, ten dalinai gal informacijos kažkokios ir geros ir aš netmetu, tai kad čia mes čia viskas su nieko, dar ką nors. Ne, aš priemu viską, vat, vedos atėjo, dar kažkas, ne problema yra, vat. Bet aš peržiūrėjau praktiškai patyrį, nu, matau, kad nu, neefektinga yra, nu, paprasčiausiai, jeigu būtų efektinga, tai vat, būtų taip kaip dabar, vat, kad yra, kad iki nušvitimą eina, kai tau visą organą, tai tau visas, tu kaip naujas, aš pavyzdžiui, jaučiuos kaip. Žinau, aš 23 metų taip nesijaučiu kaip dabar, pasakysiu, aš jaučiuos, nu,
Tai yra nesulyginami sveikatos dalykai. Taip kaip tu maitinies paprastai, kaip standartiškai, vat, ir tai aš dar geriau maitinau, organiškai ir toliau. Arba, va, kai tu pradedi vat, patraukti visas tos nesąmonės ir vien tik maitintis harmoniją, palei tą, tarkim, šarmingą lentelę. Jo? Čia yra nesulyginamos egzistencijos. Tai yra nesulyginamos egzistencijos. Tu visai kitaip jauties, tavo protas kitaip veikia. Tu visiškai kitą matymą turi, kitom spalvom visą pasaulį matai, dėl to, kad pas tave kitas yra vibracija. Tu savęs, tavo kūnui nereikia stengtis gyventi. Jis taip gyvas yra. Nes jam nereikia pro blokus kažkur eit gyvybę tau rodyti, žinai, nes. Muskato riešutai, čia yra ne jokai, žinokit. Muskato riešutas yra nuodų nuodas. Išpirk du muskato riešutus, išgerk nuovirą, būsi miręs per kelias minutės. Taip ir būtų, bet ir net nebandykit, nesąmonė. Baikim, čia kaip sakant, tokius dalykus daryti. Čia yra viskas rimta. Čia nėra jokių jokų, žinokit, žmonės. Viskas rimta. Čia. Maka, o čia va, kur visokie sveikuoliai valgo. Yra kaip burokėlis, labai panašus į burokėlį irgi. Nereikalinga mums yra, jokis makas. Chlorela yra nenatūrali hibridas, nevalgom. Ta pati spirulina irgi, va, čia neparašyta, bet jinai yra va, taip pat. Yra natūrali spirulina ir yra ta tokia, kur auginta va, visokia jau hibridinė, kažkokia nebenormalinė. Tai va, ta va natūrali, mes galim valgyti, jinai yra vienoje vietų tik randama, klamath. Lake yra Kanadoje. Ai, Amerikoje. Ir labai brangu, žinokit, tas produktas. Labai brangu. 10-20 kartų brangiau negu paprastas spirulina. Bet jinai yra sveika, va prašom. Va, tai gali jo super maistas, tai planktonai, ten visokiai tokie mat. Super maistas. Bet žinokit, bus 10-20 kartų brangesnė, dėl to, kad ten bus tikra. Moringa, netgi žinot, va tas, va, moringa, čia visi dabar to medžio žlapus, viską ten valgo ir ten viską, va, netgi man dabar, va, mačiau. Sveikuoliškai parduotuviai, Livin, moringa, aina laika, viską. O tai yra melas, kažkas tai pinigus kažkokius daro, lapus renka ir nesąmonės daro. Vat, šis augalas yra lyginamas su hibridiniais rūkštį formuojančiais augalais, tokiais kaip špinatai ar morkos. Moringa yra rekomenduojama ajurvedinės mitybos, bei jie rekomenduoja ir pieną. Pamatot? Vat, informaciškai, pum, pum, jį nebesutam. Ir pieną rekomenduoja, ir tą moriką rekomenduoja, nu ir kas ką rekomenduoja. Bet mes matom, kad nieko, šios nėra. Klevų sirupas, jisai būtų gerai. Man, pavyzdžiui, jeigu jūs patys paimtumėt sulą iš klevų, išgarintumėt, gautumėt va, tą va, sirupą, viskas gerai. Jūs galite jį valgyti. Bet kad va, problema yra, kad šio sirupo gamyboje yra naudojamas formaldehidas. Šis chemikalas naudojamas išlaikyti atviras skyles klevo kamienė. Formaldehidas yra pavojingas gyvybei. Matot. Po to akmens druska, tai jau negalima valgyti, nes jūsų kraujas ir visas kūnas su akmenies. Reiškia, druska apskritai, jos reikia labai nedaug, dėl to, kad neišplauna mineralus iš kūno. Reiškia, labai minimaliai galima tik druskos ir tik jūros druskos tyros kažkokios tai. Tai va, faktiškai tą lentelę mes jau čia praėjom ir dabar mes įsiaiškinom, kad vat, matot, kame čia visas vėžio problemas, diabetų problemas, čia visas tos nesąmonės yra nuo tų maistų. Aišku, aš netmetu, kad stresas, užterštumas. Pavyzdžiui, jeigu žmogus stresuotą darbą dirba ten, arba ten kažkoks tai, nu, visokių gyvenimiškų problemų, tai yra dar kažką, tai irgi gali sukelti visokias vėžinės situacijas, bet žinokit, kad jeigu mes, tarkim, valgytumėm teisingai, nors ir mes būtume kažkokios stresinės situacijos, tas maistas teisingas mus palaikytų tos vibracijos visokios. Tarkim, jeigu iš mūsų gyvenimų nebūtų išbraukta buvus ta kanapė, ta originali kanapė, jeigu jinai nebūtų buvus išbraukta ir pasakyta, kad čia kažkokie narkotikai, tai taip suniekinta, jeigu jinai būtų dabar vat, aplinkui mus. Tas augalas, jis nuimtų mums tą stresą. Jis mumis pagydytų, jis leistų mums išsimeguoti, aš pasakysiu. Jo? Sebis rekomenduoja kanapę. Sako visiems, kurie, va, pavyzdžiui, nebegali išsimeguoti. Kurie stresuoja. Ir taip toliau, kur gyvenime sunku, yra pasidarę, nervuoti žmonės. Ir dar kanapė. Dėl ko? Nervinė sistema visą stabilizuos. Išsimeguoti leis. Palisėti. Protelį vietą. Biškį nuramins. Matot. Reiškia, mes gyvenam tokio aplinkoje ištampytoje visoje. Nusitampiam visai. Prisivalgom tų nesąmonių, tos nesąmonės mūsų protelis susuka ir mes pradedam ginčytis. Kažkiom tai ginti kažkokias tiesas svetimas primestas, atrodo, kad liktis mūsų tos tiesos jau yra čia. Ar čia mūsų to tiesos yra, kad čia morka yra labai sveikas augalas, kuris sakys gyda ar ten burokėlį. Ar čia mūsų yra čia, kad čia mums reiks saugoti tą. Aš sakau, aš
Ką čia saugot kažkokį viepezeną, kažkokią nupezusią morką, nususiusią. Ką ten nesaugot, meti į lauką, pamiršai tą morką per bortą. Dabar kas toliau? Apie čiagą, matau, sako tark žodį. Ir pats ir sebės irgi rekomenduoja tą čiagą. Ką apie čiagą? Štaršiu žodį tokį. Žiemą mes gal labai mažai saulės gaunam. Ir daktarai, va visokie, tai visi medikai čia sako, vitamino D, jie matuoja ten tą skaičių ir bando tą skaičių kelti, taip toliau ir ten va žmonės nuim, pamatuoja, jo trūksta vitamino D. Netrūks jokia vitamino D, nesąmonės. Baikim tą vėją. Čia yra matmuo. Roda, kiek tu saulėj, trūks tau saulės. Roda, kad tau saulės trūks, eik į saulę. Va, jie parodo, tau saulės trūks. Jie tokias nesąmonės, vitamino D kažkokį, prisigalvoja vėjų kažkokį. Reikia mumis saulė eiti, bet kadangi mes neturim tos saulės, arba reikia važiuoti žiemą kelis kartus į kokius šiltus kraštus ir degintis, arba, va, sakau, žiemos sodelis įsirengti ir ten jau pasikabinti, arba va, dar va, bus šias tos lempos visokios, aš paleisiu jau jos mėnesį bėgį tikiuos, nes matot, kiek čia tų tūkstančių reikalų, aš nebespėjau paprasčiausiai. Tos lempos, jos bus įvairiausių modelių, augalams skirtos auginti, bet kitos bus skirtos ir voniai, įsisuki savo vonį lempikę, kol maudys, va, tau pašvietė su tais ultravioletiniais, raudonais, viską. Ir tau ten pasigamina tas vitaminas D. Jau suprantat, tokia nesąmonė gavos, kad tiesiog sprendimą būdą turim kompiuterę pasiprašyti. Iš kompiuterę pasiprašysim sprendimą būdą, nes mums saulė yra mažai, nu, čia šiaurės regione, bet dar netokia mažai, dar matot, dar kažkas tą orą tampa, čia reguliuoja kažkokius chemikalus ir dar dvigubai mažiau tos saulės gauna. Jau taip jos mažai yra, tai dar užpuškia dar mažiau. Nu, tai va, kadangi dar mažiau, reikia kažkaip kompensuoti, sakau, arba važiuojam šiltus kraštus kompensuojam, arba va, tą lempą pasikabins. Ir va tas lempas visokias, ir ten savo kartą, penkias minutės, nors per dieną mes pastovėsim prie tos lempos. Kad, nu, nes, nu, tiesiog dabar tokioje situacijoje esam. Tiesiog tokioje situacijoje naudosim viską, kas mumis valo, tvarko, regeneruoja, kad mes galėtume tada dar toliau pamatyti. Kas, nematom, kas tenais yra, ne va čia, va, nematom, kurie. Mes esam čia, mes nematom, kas čia yra. Reiškia, mes apsivalom, pasitvarkom, pakylam iškiai. Jau pradeda matyti kažką, dar apsivalom. Tvarkom, pakylam. Ir pakylam, o, pradam matyti, va čia viską jau matom ir mum pradaryti aišku. Va čia jau yra būtent tas procesas. Mes negalim tam pamatyti labai toli, kol mūsų sąmonė nėra pakankamai. Tai va, čia gada bus tokia, kaip būtų ekstra atvejis papildyti save tais saulės, tais spinduliais, naudojant čiagą kaip tarpininką. Nes čiaga jinai buvo ant beržo, jinai kaip saulės baterija kabėjo, iš beržo pačios jėmė visus mineralus, va čia va činkt ir saulė ją švietė ir jinai kompresavo faktiškai saulės šviesą. Į save traukė, jinai yra saulės šviesos baterija. Ir kitų įsidedė ją, jinai turi anglies, jinai turi tuos vitamino to D vadinama, nėra jokia vitamina D. Ir suteikė tau tų medžiagų, kurios turėjo būti pagamintos nuo šviesos. Bet dabar tu jas tiesiog išgėri, jos niekas nebegamina saulę. Nieko. Tu jas tiesiog, va, tu įsigėri į saulę, skystą saulę, va, čia yra skystą saulę. Bet jinai, žinokit, gali būti neefektinga kai kuriais atvejais. Nes žmogus gerti nesisavina jam, žarnyną tada reikia tvarkyti, taip toliau. Aš sakau, visur niuansai, visur visokia, visur reikia detaliai daugiau dėmesio duoti, ne vien tik taip paviršutiniškai. Tai va, sakau, čia labai geras gėrimas, vietoj kavos gerti, labai valo jūsų kūną, šarmina, labai gerai turi vario, turi anglies, labai gerai smegenų sistemai, centriniai nervai sistemai. Šiaip čia ne vien žiūrėkim kaip vitamino D ar ten saulės šaltinį, o žiūrėkim ne kaip dar visko. Jo, super anglis, pati geriausias skysta anglis. Geležies turi. Turi labai gerų dalykų. Labai super gerų dalykų ir šarminės. Ir sakau, vietoj kavos, su agave kokią tai pasisalinti. Super. Nu. Gal dar čia kažkas kažkuo tai klausė. Kodėl nėra vitamino D? Sakau, vitaminas D yra tik tais knygelėse, moksliniuose kažkokiuose pavadinimuose. Ir sakau, nebepudrinkim savo protą su tais visokiais vitaminas D. Proteinas. Dabar, pavyzdžiui, va, paimkim tą proteiną. Va, paimkim, aš jums parodysiu to, kaip melagystė vyksta. Žiūrėkit. Reiškia, mūsų kūnas, raumenis gaminasi iš amino rūgščių. Nu, yra tokia, va, žinios tokios. Nu, mokslinės žinios. Sakau, aš nebetikiu niekom tom žiniom, bet va, dabar paimkim tą žinias, panagrinėkim. Tiesiog aš netikiu, arba žinau, arba nežinau, bet tiesiog net nenoriu linkęs net galvot, kad jos kažkokią vertę turi. Nes tai yra paistalai. Gerai, va, paimkim. Žinom, kad raumuo gaminasi iš amino rūgščių ir pasigamina raumuo. Kas yra raumuo? Proteinas. Jo, kūnas yra proteinas. Tai kaip tada ant riešutų lazdyno kokiu nors rašom pakeliu tiek į tiek procentų proteino yra? Ten negali būti jokia proteina, ten gali būti tik amino rūgštis.
Proteinas yra mėsa. Patys tie mokslininkai nebesusigauda, ką jie daro. Tai jie supranti tą proteiną vadin proteinu, tai tą proteiną vadin amino rūgštim, ir aš žiūriu, vienas ten nesusitarė su kitu vienas, aš pradedu tiesiog jų pačių nesutapimus klaidas visur man matyt, vat. Ir va man, ir va, ir viskas, nu, nėra jokių proteinų žmonės, nėra jokių nesąmonų, nėra jokių, nieko nėra. Yra tas, kas yra iš tikrųjų, ir vat, kai mes ištrinsim tas visas klaidingas informacijas ir liks tas, kas yra, va tu matai tą augalą, atsigėrė jo ir jis tave pagydė, tu nebesiklausi, kas ten jame vidu jo yra. Arba tu neini pas daktarį, neini, nesakai, va, pavyzdžiui, ten, kas ten tuose augalose yra dar kamas, matau, pavyzdžiui, pasakysiu, jūs kai nuinat pas gydytoją kokį nors, ką jis iš pradžių nori, jis nori sisiuką paimti, kartais kakiuką, dar kažką tai pažiūrėti, kaip jūs jaučiatės ir taip toliau, patikrinti jūsų duomenis. Į kur jisai tą sisiuką deda, jisai deda į kompiuterį, kompiuteris praskanuoja, jis pasižiūri, kas jums daro. Nu, aš duosiu tokį patarimą. Ne, jeigu jūs norit, kaip sakant, sužinoti, kas jumyse daros, duomenis, tai jūs nebedėkit savo sisiuką į kompiuterį, jūs dėkit į savo kompiuterį tą sisiuką. Paimkit savo sisiuką ir išgerkit. Ir čia yra jūsų laboratorija. Taip, tas kompiuteris, į kurį reikėjo dėti tą sisiuką. Kai jūs sergat, jums reikia biškiai atsigerti kartais sisiuką. Dėl ko? Dėl to, kad sisiukas yra duomenis. O kūnas yra kompiuteris. Jam reikalinga dabar yra nuskaityti, kas išėjo per aną galą. Vat, jūs valgėt kažką ten gyveno, dabar susirgot, ir ten kažkas neaiškus duomenis išėjo. Jeigu jūs tik atsigersit tos įsiuką, kūnas iš karto informacijos surgos, ai, va, supratau, kas išėjo, reiškia, man tą ir tą reikia padaryti, kad nukenksim pa šitą ligą, va, suprantat, reiškia, o daktaras tą ir daro, jo, ateinat pas gydytoją, duodat jiems įsiuką, tada jis į kompiuterį, tada jis duomenis trauk, ir jisai bando supras, kas yra, čia kokia nesąmonė, tai gal baikim tą tarpininką tenai, suprantat, ten tą daktarą su tais visais įsiukais, su tais visais kompiuteriais paliekam į ramybę ir, biškai taip, gliu, į savo kompiuterį, jo, ir ten viskas automatiškai pasidarys, nieko, jokių klausimų. Ten jums tikrai tas kompiuteris neaiškins, kuo ten yra, proteino ar to. Tiesiog viskas įvyks ir viskas, taip pat kaip su žolėm, taip pat kaip su kanapėm. Paėmė ją ir viskas įvyko. Paėmė varnaliešą ir viskas, nebėra tavo cistų. Cistas sutvarkyti visokius tos. Paėmė varnaliešą ir nebėra cistų. Nu, taigi tu nepjausi varnalėšos po mikroskopu, nu, nežiūrėsi, kuo ten yra toj varnalėšoj, ką ten tau daro. Nu, kuo ten yra toj varnalėšoj? Kalcija yra, ar kuo ten yra? Silicija yra. Nu, kaip, nu, fainiai yra, žinu, tam protui, kuo ten yra, nu, aš suprantu, o, kaip įdomu, ten skysta geležies, ten yra, žinai, nu, fainiai yra, žinu, tai, nu, aš suprantu, kad protas, jisai toks viską nori žinotis, nori būti protinks, ir žinai, ką, šiuo momentu, padėkim tą protą į pavėsį, palikim ramybės jį. Ar mes ko norim? Mes norim čia pasimaivyti, kas čia protingesnis gudresnis, mes čia visko žinom. Ar mes norim iš tikrųjų pasveikti kartą ir gyventi laimingai? Nu, ne, nu, a mums reiktų to protą. Tai va, vienas šis žmogus pakomentavo, skiepai yra pati efektingiausia valdymo forma prieš alkoholį, stipriai griaunantis imuninę sistemą. Ai, skiepai, gerai, skiepai. Skiepai yra nanotechnologijos. Jūs gimstat, įleidžia jums skiepus, jo, tie skiepai apsigyvena jumyse, ten yra ištarštumų visokiai taip toliau, ir ten dar yra visokias nanotechnologijos. Yra faktiškai sporos visokiausių transhumanistinių detalių. Ir po to tos detalės pradeda jumyse tenais veikti ir jumis žlugdyti ir ten viską tvarką savo daryti. Va, kas yra skiepai? Viskas. Su, nieko nebėra, kam daugiau aiškintis, kas yra skiepai. Nieka jie jūsų negin. Yra daug turiu draugų pavyzdžių, kurie neskiepia savo vaikų, ypač dabar pas mane, daug jų tokių yra žmonių. Ir jie yra ko puikiausiai sveiki, tvirti, spindintis. Ir vaikai, ir suaugę, ir vis pilnai yra čia tų. Ir aš pats esu nedaug skiepintas. Buvau paskiepintas, bet daug skiepų ašai išvengiau pats sąmoningai. Nes tenais mano mokyklai buvo ten seselė, tenais sutapo, kad jinai yra mano kaimynė, čia pasirodė, aš jums parašydavau ten, kad neskiepi, kad Petrovi, aš save saugojau. Mylėjau aš save. Nenorėjau, kad mane badytų čia kažkokias nesąmonės. Ko blogai kava, klausia, dar negirdėjau. Kava yra irgi hibridinis augalas, kažkoks modifikantas, kuris sukelia rūgštį. Ir ten jis yra nikotinona. Taip pat kaip ir tabakas. Abudu augalai netinkami yra. Abudu rūgština kūną ir galime keisti čiagą. Žymiai skanesnė. Žymiai skanesnė už tą kavą. Tam reikia tos kavos. Skiepa.
Skiepas, skiepas, labai sakau apie tuos skiepus. Kaip valyti dantis, kokias priemonės naudoti, galima naudoti. Kad ir tą patį kokoso, kokį nors aliejų gali panaudoti. Arba gali panaudoti anglį aktyvuotą, pavyzdžiui, galime sujungti su. Gal mes tokių, va, tokių priemonių, kažkokių tokių, va, tokių, gal atskirą tokių, va, visokių priemonių seminariuką pasidaryti. Aš sakau, dabar va, studėlė bus, mes ten galėsim visokias dantų pastas pasigaminti, ar ten miltelius, ar ten kažkokius, va, tokius visokius dalykėlius. Ką mes čia dabar įsiaiškinsim kiekvieną individualią atvejį. Nes mes dabar čia daugiau aiškinamės apie tuos, kam čia reikalas, va, su to, viso tom lentelėm. Aš pastebėjau, dėl ko aš pradėjau iš viso apie tą, dėl ko šitą temą, dėl ko aš pastebėjau, kad žmonės labai blaškas, jie ne, nu, nesusigauda, kas čia vyksta. Informacija pro jų akis bėga, jie bando visokius būdus ir jie, aš sakau, informacijos, kadangi toks didžiulis amplūdis, visko tiek daug, žmonės nebesugauda, jie tą pabando, ten ir nieko, galų gale nieko, nieko gerą nesigauna. Nu, būna atvejs, kada kažkas sutapo ten, atitapo kažkokio žalelio, kažkoks patarimas, kada ten kažkam kažką suveikia, bet iš esmės, aš matau, kad va čia daug metų, va, viskas vyksta, nu, bet nėra tokia progresa, kad čia vuf, viskas ir tipo, va, aš jį sakau, va, dabar mes, jeigu pasijungsim, jeigu nebeignoruosim tų žinučių, kad va čia tikrai, va, tie augalai, kad čia žmogus, kaip sakant, savo visą, taigi jį nužudė, žinokit, tą sebi. Jo paties bendradarbiai ten ir ten tokias nesąmonės gavus, dėl to, kad žinokit, jis norėjo pastatyti tokį didžiulį tokį kaip reikia centrą ir jis jau jį statė, nes labai daug žmonių pamatė, nu, labai daug žmonių pamatė, kaip, kad efektinga viskas tai tuos jo yra žinios ir pritaikė ir, nu, tiesiog daug žmonių ėjo ir tiesiog eilėm. Ir visi sveiko, ir viskas kilo, ir jisai pradėjo kurti ten tą tokį didžiulį centrą, ir nesukūrė, žinot, nes supratau, toks centras, ką jis padarytų. Aš manau, kad mes tokį centrą čia pasistatysim Lietuvoj. Jo? Mes pasistatysim tokį centrą, ir mes čia visą Europą iš jau nušvitinsim jau ką. Centriuką tokį. Pasistatom? Nes sebe nebėra, bet jisai yra. Jisai yra mumis, jisai yra manį, aš, pavyzdžiui, visas jo žinias susidėjau ir aš patapau pats sebe, aš esu sebe dabar. Ir toliau galim statyti tą centrą. Mes, kai tik jau pradedam jį statyti. Medus. Visų pirma, cukrus yra naudojamas, visų antra, bitės nebeaiškios modifikantės hibridą, visų trečia, viskas yra, viskas sugriauta kaip visą laiką. Va tas rudrakų, sakiau, toks vedininks jisai buvo. Aš jam pagaminau kelis avilius. Paprastus avilius, juose nieko nesistato, jokia kartžiai, jokie vaškai. Yra tiesiog dėžė, pro vieną galą kiši ranką, kiek pasieksi tiek tavo, kiek nepasieksi tiek ne tavo. Nieko nėra, jos pačios viską pasidara, viską jos pačios. Ir per kokius 3-4 metus jos tos bitės pradeda atsistatyti, tokias laukiniškesnės pasidara, nieko, jokio cukraus ten nededi. Ir tada reikia, kad aplinkuoj vat, būtų kiek mažiau hibridizuotų augalų, kad nerinktų visokių žiedadulkių pažeistų. Nes kai tu iš pažeistų žiedadulkių valgysi medų, pažeidinėsi save. Reiškia, turi aplinkuoj būti. Jokių laukų negali būti, grikių, negrikių, ten nesąmonių, Monsantais purkštų, nes tos bitės surinks visus tos Monsanto GMO, visus tos glifosatą surinks bitės. Taigi tas glifosatas niekur nedingo. Tai reiškia, pagalvokime apie tą medų dabar. O taip pat verkim akis ir pagalvokime apie tą medų. Ką mes ten valgom? Nori dar medaus? Avokadai super. Ridikėliai, mandarinai, kiviai. Nė vienas iš tų netink. Visi rūkštins ir kompromituos jūsų lastelės membraną jūsų greus. Sakau, visi tie vat augalai, vat, apelsinai, vat, apelsinai. Yra viena rūšis sevilė, apelsinai, kurie vat tiktų, mum tinka, jie originalus, yra apelsinai, sevilė. Bet jų niekas šiandien į Lietuvą nevež, mes visokius tos mutantus hibridatantus, mum ką reikia daryti, Klaipėdos vaisiai yra, Klaipėdos vaisiai skambinti ir sakyk, kad atvežtų mum tos rūšies apelsinų, atvežtų mum tų apelsinų, atvežtų sevilė, kalti, galva, kalti, kol pramuš, aš jums sakau, prasimuš. Nu, pradėsiai vežti tuose vilę ir galėsim gerti apelsinų sultis. Nu, susimkim biškį, nu. Aš sakau, viską galim sutvarkyti. Datulės, figos, super. Figos, pasakysiu, figos. Žmog, vyro, lytiniai organai. Pažiūrėkit figos, kaip auk, po dvi, kaip kiaušiai, kiaušiukai. Jūs matot viską. Ten yra
Vaisingumo. Yes. Simbolis. Greipfruktai. Netinka. Naminio obuolių sėklas. Gerai. Dėl to, kad tenais yra jodo. Ir turi būti, sakau, obuolys kažkoks kuo mažiau nuklydytas nuo savo genų ir augantis kažkur tai gamtoj, kuo mažiau benzinų dizelių, nes į save irgi traukia visokius, va, tendenciją turi, va, keilai, va, tokia. Yra kai kurie augalai, kurie iš aplinkos labai į save, va, kaip pro save viską traukia. Įduosi ten kažkokį šą, jis sustrauks tą šą, ir po to tą šą valgo. Va, reikia žiūrėti, kur augęs. Susinervinu dėl mandarinų, saka, nu tai nesinervink, aš sakau, mandarinuose bus sultis, skanios, viskas atsigeria, viską, bet jos kompromituos. Ta, ir visai išlakai, po to reikės, sako, arba žolių, arba kažkokį turi, kad valyti tuos štokus, o jeigu per ilgai užlaikysim, viskas prasidės tos vežiai nesąmonės. Kei lapai, super, kei lapai, bet sakau, žiūrėkit, kur augia, žiūrėkit, ant ko augina, dirbožėmis turi būti tyras, jokių neorganinių, vat augalų auginimą mes prieisim, ten bus augink pats dar yra projektas, tas yra visas, ir augalų auginimas, sakau, turi žemėje būti pilnas spektras mineralų, reiškia, mes dar turėsim dirbožėmį iš pradžios, mes negalim dabar normalių augalų užauginti, kol mes nemokam, jau, mes nieko nebemokam, mes labai daug visko išmokom, bet mes nieko nebemokam. Mums reikia viską iš naujo mokintis, valgyti iš naujo mokintis, žiūrėti iš naujo mokintis, girdėti viens kitą iš naujo mokintis mums reikia, klausyti iš naujo viens kitą reikia mokintis, viską daryti. Pavyzdžiui, aš išmokau be triusikų vaikščiot. Jo, pasakysiu, triusikai žaloja jūsų lytinius organus. Pasakysiu kaip. Užspaudė, vis laiką laikai užspaudęs, užsispaudė yra, negali. Na, aš, aišku, būtų triusikų kažkokių palaidesnių, bet šiaip. Žmonės, ypač vairuotojai, dėl ko jie kenčia, pavyzdžiui, nuo gemarojaus? Dėl to, kad jie triusikuose yra, dar atsisėdę fūrų įsiečių, va, keurą, va, į gemarojus parėjo. Po to rūkštinį maistą valgai ten viskas pasidarė, va. Pasakysiu, mano lytinis organas savo pilną tokį geometriją, savo atsistatę man parodė savo geometriją, po 3 metų triusikų nenešiojimo. Po 3 metų triusikų nenešiojimo šitas organas pradėjo atsistatyti. Dėl to, kai jis užspausas, mes kaip invalidai į visokias kuonės, triusikus. Ten, užspausta, visur užspausta, šlipsa, šik, mes kaip kokie armijoje, suveršti, mums reikia viską atsipalaiduokim, visas tas kuonės, sakau, mes gaminsim nujoviškas kuonės, bet tų gumičių viršui, dėl to, kad jos suspaudžiai ten vat nepraina, triusikus nebus, jokių, nu, ormas, čia šaltalankių uogos. Visos uogos tinka išskyrus spanguolės, nes jos spanguolės ir dar gali būti va visokios uogos, kurios augintos ant neiškių, pavyzdžiui, druskos kažkokių, ant neorganinių medžiagų. Taip, dabar granatai, ne, ir įrodymą aš jums duosiu, nes ateina toks specifinis pH matuoklis. Nu, toks iš viso kosminis, nu, iškas aš čia. Ir mes, kai jau prieisim prie to pH temos, prie vandens temos, mes galėsim pamatuoti. Šiaip va turi tokį paprastą vat, pH matuoklį, tokį paprastą. Čia paprastą pH matuoklį, bet dabar vat, ateis toks superinis, kur ten visai kitokia technologija negu čia, mes galėsim vaisius pamatuoti. Ten labai viską tiksliai rodo. Viską labai tiksliai rodo, rodo kaip reakcija vyksta tavo kūne, tam pH matuoklį matai, kaip reakcija vyksta, parodo, kas vyksta. Tokį nuojaušką. Aš pasakysiu, kaip su pH tuom biški šiek tiek jums duosiu žinių. Labai gerai susipažinęs su vandens šarmingumu ir rūkštim, nes aš su to matokliu esu pasinaudojęs per savo gyvenimą virš bilijoną kartų jums pasakysiu tiesiai šviesiai. Aš va su šituo sensorium, ne su tokiu būtent, čia dabar tai toksai, nes man nebereikalingas, jis yra, aš pats esu patapęs pH matokliu, aš esu pH matoklis, nes aš bilijoną kartų panaudojau pH matokliu per savo gyvenimą. Nes kai tu, jeigu tu augini augalus kokius nors, ir jeigu tu rūpinės jais, ir jeigu tu turi žinoti, kas yra su pH, tu turi žinoti, kas mineralai, ir taip toliau, ir man labai reikėjo gilintis į tuos augalus, aš juos beaugindams tiesiog turėjau visą laiką vandens pH matuoti. Ir aš jums dabar pasakysiu šiokią tokią paslaptį apie vandens pH. Pagrindinę paslaptį, kad nusiramintumėt jūs visi čia. Prieš vandens paskaitą, jums pasakau tokią, kad jūs nusiramintumėt dėl vandens. Distiliuoto vandens pH. Yra lygiai toks pat pH kaip lietaus. Dėl to, kad čia yra lygiai tas pats procesas. Vanduo buvo pačioj, garavo,
kondensavosi, kildamas garavo, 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 kilo, nuo jo krito žemyn visokios dalelės, viskas, kas ten buvo, nešvarumai visokie, atsikabino, atsikabinęs, jis dujas pavirto. Jis pavirto į dujas, išsisklaidė, viskas nuo jo nukrita ir jis tada vėl susikoncentravo, suspaudė ir jis pats tada nukrita švarus jau. Jo pakašas būna apie 6. Distiliuotą vanduo irgi galite pamatuoti, maždaug bus apie 6, 5, 8, taip 6, 2 priklausomai ten plius minus, dar nuo pačio matoklinio situacijos buvo. Nėra ten taip baisyti. Tai va, dabar, taip va. Tarkim, turim lietaus vandenį, pH 6. Jo? Jeigu, pavyzdžiui, mums dabar reikėtų šitą vandenį paversti pH 8, ką mes turėtumėm daryti? Mes turėtumėm į šitą vandenį įdėti lašelį kokį nors mineralo, pavyzdžiui, kalcio arba silicio. Kažką tokio. Reiškia, šarmingą mineralą turime įdėti, kad vanduo šarmingėt pradėtų. Tai reiškia, jeigu mūsų pH buvo 6 ir mes įvarvinom vieną lašiuką silicio arba vieną lašiuką kalcio, pH pasidarė 8. Po vieną lašiuką, pum, arba vienas lašiukas 7, dar vienas lašiukas 8. Viskas, 8. Super, viskas tvarkuoja, taip ir turi būti, viskas gerai. Dabar žiūrėkit kitą atvejį. Turim, pripilam iš krano vandens, arba iš parduotuvės. Ten pH yra 7,5. Ir mums dabar reikia pakelti iki pH 8. Ane? Nu gerai, mes paimam vėl tą pačią stiklinę, vėl lašiuką kalcio ar tai silicio, tink, pamatuojam, buvo 7, kiek ten buvo, 7,2, ane? Lašiukai varvenam, pamatuoju pH 7,2. Dar lašiuką, pamatuoju pH 7,2. Dar lašiuką pamatuoju 7,3. Dar lašiuką 7,4, dar lašiuką 7,5, dar lašiuką 30 lašiukų padarau, pH 8. Tai kaip galvojat, kodėl tas vanduo tai priešinas? Kodėl vat anam vandenį buvo 6,2, jis tai staigiai porą lašiukų ir jis iškart pH 8. O čia tam varvinu, tos lašiukus buvo 7,2, jam tiek tai reikia pakilti ir jisai nieko negali pakilti. Tad to, kai sukėtėjęs yra, jis priešinas, jis nenori keistis. Aš jam su lašiukai sakau, keiskis, man reikia pakilti. Ne, saka, aš esu, saka, stubborn šiandien, aš nesikeisiu. Aš, saka, nenoriu tavęs klausyti. O mes esam vanduo, Bruce Lee yra sakęs, būk kaip vanduo, be Florida. Jeigu aš prieinu prie žmogaus ir jam kažką naują žinę, sakau, kurios smėlės sutikė, ir jis ginčiais atsikalbinį dar ką nors, floriduotas smegenis, užterštas vanduo sukėties, nenori keistis, nenori nieką girdėti. Prieinu prie žmogaus kitą, kažką pasakau, jis reaguoja, viską, a, mažiau užsiteršęs, minkštas vanduo, tik kažką pasakiau, lašiuką kažkokį dėjau ir iškart keičias. Važiūrėkit, kaip mūsų vanduo atitinka vandenį, atitinka tą, tai dabar tą rūgštingumą mes įsiaiškinsim. Va taip. Mūsų kūnas, kai atsigeria vandenį, jis pats jį reguliuoja. Jo rūgštingumą, šarmingumą naudodamas savo viduje turimus mineralus. Reiškia, pH 6 atsigėriau, jo, o kūnui reikėjo ten kažkokį nusiųstvaiti tą vietą pH 9. Jisai paėmė činčink ten iš mumijų, jūs valgėt prieš tai mumijų, valgėt mangus, ten buvo manguose kalcija, silicija, taip toliau va mumijai visur. Ir jisai savo duomenų bazį, savo kažkokiai bazykiai pasidėjo savo vandenį. Jisai turi savo tokią bazykę, su kuria va reguliuojas vandenį. Ir kai tu tik atsigeri, jisai iš tos bazikės trak mineralus, pridelečiu prie jo, iš kad vanduo pasikeitė jo struktūrą. Na dabar pasakysiu, jeigu buvo vanduo distiliuotas, minkštas, atsigeriai tu jo, kūnas įleido ten mineraliuką kažkokį kalciuką tą silicį, pasidarė savo pH 9 ir jis savo susitvarkė savo reikalus. O atsigeriai vat šarmingą vandenį tenais, kokį nors ten 8, Fidžį kokį nors, iš parduotuvės. Atsigeriai, o tenais užterštumai vidu yra, ten sukėties tas vanduo yra, jo pH nenori keistis, kūnui reikėjo pH 8 arba pH 9, jis norėjo pasireguliuoti savo pH, jis atsiuntė mineralų. Nieko nepasireguliavo tas vanduo. Atsiuntė dar mineralų. Nepasireguliavo dar mineralų, dar. Jau jūs pradedate išsenginėti. Jūsų kūnas pradeda pavargęs, negali susitvarkyti su tuo vandeniu. Tas vanduo jo neklauso. Ir tai yra ta pati reprezentacija, kai žmonės neklauso vienas kito. Čia ta pati sukėtėjimas yra. Pasakai, minkštumą reikia, sakau. Sebis, pavyzdžiui, nerekomenduoja gerti distiliuotą vandenį, aš irgi nerekomenduoju gerti, bet aš sakau, mes neturim kitos išeities ir aš jį dabar va geriu. Dėl to, kad aš neturiu šaltinį čia va prie vietos. Jeigu jūs turit kokį nors šaltinį, kurį jums išteka švarus vanduo, jūs tik jis kalkės nusiemant ir gerkit. Jeigu turit žemės tekantį šaltinį, nes vienintelis geriamas vanduo yra, ne iš šulinių kažkokų nesąmonių. Tai va, bet jeigu neturit, ką jūs dabar darysit?
Be to, dar sėdus, kai buvo prieš 20 metų, čia dar anksčiau dar vienaip, o dabar, pavyzdžiui, tai tie chemtreisai, čia dabar tai jau pamaksimumų varo visą užterštumą. Tai dabar, nu, buvo aš jau tą jau distiliuotą vandenį daug metų geriu ir aš jį gerdau tenais su visokiais mineralais. Aš galiu pasakyti, tai buvo nesąmonės, nes aš kai tik tos mineralus įvarvindavau kelis lašiukus, susitvarkydavau savo tą pH, tai yra žymiai blogiau negu gerti. Va tą tokį, kokį davė distiliuotą, išgėrė į kūnas pats viskas sutvarkė. Ir aš kai nustojau va tos lašiukus varvin, va tada ir pamačiau to distiliuotą vandens patį efektingumą. Nes aš nustojau jį toliau užteršinėti. Jūs duot, kaip mums programas dėja. Mums su pasakė, kad distiliuotą vandenį gerdams išplausiu savo mineralus, o iš tikrųjų mineralus plauni, kai geri va, būtent va, tą parduotuvinį vandenį. Dėl ko? Dėl to, kad tavo kūnas traukia mineralus, banda jį pasišarminti, pasidaryti ant savo kažką jam neišein. Ir viskas atvirkščiai. Matot, kaip viskas atvirkščiai. Tai kai tik anas vanduo ištraukia mineralus ir ten chlorkalkės yra, kurios balina mūsų mineralus ir ten yra fluoridai, kurie balina mūsų smegenis. Tai ten yra užterštas vanduo, kurio negalima gerti. Kai tik distiliuotas yra gerai, kuris mumis apvalo, nes jis surenka visus pozityvaus krūvio užterštumus. Reiškia, distiliuotas vanduo yra minusas, užterštumai yra pliusas. Ir pozityvų ir tasai vat, vanduo paima į save, susitraukia pliusiukus, susirišmeta lauką. Jis netraukia į save. Jis traukia į save, jeigu nori jį mineralus susidės, bet tai. Jis taip priversinai tai netraukia save, ten kūnas jis statys jam, jeigu norės. Jis priversinai save pradeda traukti, jeigu jiem yra chlorkalkės, fluoridų, ir dar kažkokių nesąmonių pridėta, kada tuos yra medžiagos traukėjai, arba, pavyzdžiui, chlorkalkė yra balintojas. Viskas išbalint. Jeigu vandenį yra chlorkalkės, reiškia, tu plauni iš savęs mineralus, nes tu balini juos. Labai paprasta, suprasti. Nedistiliuots vanduo, trauk mineralus, o chlorkalkė. Matot, kaip viskas čia, kaip sakant, buvo visai. Kaip išimti kalcį šaltinio vandens? Mes negalime išimti kalcį šaltinio vandens. Jeigu mes išiminėsim kalcį šaltinio vandens, mes sugriausim šaltinio vandenį. Kalkės, o ne kalcį. Čia atskira tema bus. Kalkės, jeigu mes išimsim iš vandens, mūsų gyvenimo trukmė palygės 10 kartų, jeigu susitvarkysim tas kalkės, bet mes prie kalkių dar prieisim, nes mes, aš sakau, mes imsim visas temas. Viskas, kas mums aplinkoje tik tai kenkia, bus paviešinta ir nukenksminta. Va, čia mes tom ir užsiėmėm. PH pardavimų matoklių, nereikim tų matoklių. Jų nereikia jokių matoklių. Nereikalingi matokliai. Naudoji tiesos informacijos žinias, nereikalingi jokie matokliai yra. Man irgi jau nebereikalingi tie matokliai yra. Viskas, čia buvo jie reikalingi, kad sužinot. O kai tu jau žinai, nebereikalingi tau yra visi tie. Cinamoną siloną taip praleidžiam. Galėtume mes jį naudoti. Nu, kalėdų metu galime mes panaudoti. Neatsitiksim tiek blogai nuo jo. Reiškia, tai bandėlės galim biškį kalėdų metų savo nu, šiek tiek biškių, kad duot savo šiek tiek to kažkokio tai to. Bet va, kakavos ane leidžiu, pasakysiu. Kakava, aš esu kakavos, buvau kaip ir narkomanas, sakykime, kakavą labai mėgdavau. Šokoladas, pasakysiu, va, man buvo reikėjo, vat, sužinau, ką kakavą negaliu, sužinau, ką rūkšt, viskas gėdriu, nu, nebegaliu kakavas, daugiau nevalgysi gyvenime kakavos, sakau savo, nevalgysi, negaliu, ne, to daryti, negaliu, aš nedarau to, viskas, aš jau kokie 3 metai, kaip nevalgau šokoladą. Ką darysi? Ne 3, gal 2,5, bet ką, nu, ką darysi? Aš noriu pamatyti, kas bus. Man ta šokoladas mažiau rūp negu meilė. Moliūgai yra dieviškas augalas. Moliūgai visą atskirą temą galėtume skirti. Auginkit visi moliūgus, tenkitės, aišku, ieškotis geresnės rūšis, nemodifikuotus, negibridizuotus. Mes gal pažiūrėsim atskirai, sakau, bus augint pats tas projektas, kai paleisim, kai čia studija pasileis, nes jau tada jau prieisim prie tų augalų. Vat. Kaip juos auginti, kaip padaryti juos pilnavertiškus. Kaip mes tos augalus užauginsim tą moliūgą tokį gerumą, kad ten vos nes medaus saldumą, tiek jūs pažiūrėjom, nes ten tiek mineralų, tiek saulė, viską taip sulčykės ir spaldė, ten paragauja moliūgą. Nušvitas esi, nu, nes moliūgiai yra auksas, viskas vidui. Ne vien tik tai, kad kaip tokia iškamša, žinai. Agurkai, labai gerai, bet aišku, sakau, žiūrėti senovinės rūšis, kad nebūtų kokių nors, kad nesakau, dabar labai viską hibridizuoja, modifikuoja, pradeda visokios nesamoningus tos augalus, tai pasitikrinti, bus augink pats genetinis bankas su sieklom ir ten galės pat įsigyti sieklų originalių, kurios pratikrintos ir patvirtintos yra. Yra kai kurie vandenys patvirtinti, pavyzdžiui, yra Pelegrino vanduo, kurį pardaminiai parduotuvėse, itališkas toksai. Jisai tinka blynam kepiris, jo gali atsigerkas, jis yra gazuotas, natūraliai atsit. Vienintelė jo problema, kad jisai yra stikliniam butelį, bet jeigu va Pelegrino galima gauti nestiklinį, nu, tam plastiniam vandenį butelį, jeigu galėtumėm gauti jį mes
stikliniam butelį. Tai galėtumėm ir atsigerti jo kartais. Bet mes kiekvieną dieną jo negersim tokia gazuota, čia tik retkarčiais. Tai mat, daugiau dar tokių patvirtintų visokių dalykų, kokių, ką mes parduotuviai galėtumėm nusipirkti. Tai bus atskira dabar, vat, kai tik įranga pareina, bus dabar daromi seminarai, ne tik tai studijai, bet dar gyvai visur, visur. Vat, užėjo momentas, įsijungiam gyvai ir rodama parduotuviai darosi tokie dalykai. Atsirado nu, tokie vat, nu, dalykai ir taip toliau. Tai vat, ten galėsim išsiaiškinti, ką mes tam dar galėtumėm toje parduotuvėje rasti tokių kažkokių dalykų, ką galėtumėm panaudoti. Mums nekenktų per daug. Melionai gerai, saulėgražos ne, neįina į tą, saulėgražos su kažkas suomina negerai. Aš sakau, man tai taip būna. Sužinau, kas saulėgražai negerai ir viso gero. Nebepradėsiu, čia kaip sakant, verkti dėl to saulėgražos dabar tragedijas. Alyvuogių aliejus labai gerai, bet sakau, rinktis tik tais ekologinį, turbūt alyvuogės ekologiškai augusios, nes su aliejais atskiria galėtumėm temą, aš aliejus meniškai spaudžiu pats, alyvuogių aš aliejus nespaudžiu, nes aš tokių sąlygų neturiu, bet aš spaudžiu kitokius aliejus. Sezamo aliejus spaudžiu, greikinių riešutų aliejus spaudžiu, brazilinių riešutų aliejus spaudžiu, va grinai iš tos lentelės gerosios, kur yra va tie va sieklos tos, iš jūsų spaudžiu. Kurio pasakysiu, kai aš nusipirkau aliejų spaudę čia prieš keletą metų, kai aš pradėjau spausti tos aliejus, aš supratau, kad aš pirmą kartą ragauju tos aliejus. Va, nes parduotuvėj to ten tokie aliejai ten nelabai, netgi tie organiniai. Tai va, yra čia va, kalamata va, tas toks variantas, kur čia va, vaikšto Klaipėdos regione. Patikimas, aš ragavau tikrai tikras va, aliejus. Yra dar ten Phoenix, jūsų Phoenix kažkokia sveikatos yra tokia alyvų pardavinė žalia, tokia mačiau tą alyvą galėjo, vat iš tų žmonių. Stenkimės palaikyti viens kitą ir vat matome žmogus užsiminėjęs, va pavyzdžiui, vat veža mangus iš, pavyzdžiui, iš Ispanijos ir vat padėkim tam žmogui, prisidėkim, birkim iš jo mangus. Tai reiškia, padėkim vienas kitam, vat jeigu kažkas vat kažkom pradėjo užsiminėjęs žmogus, vat alyvogės kažkokias vežta alyvių. Prisidėkim, nebepirkim parduotuvės, pamatom vat, kad čia dabar vat yra alyvogininkas atsirado. Patikrinam jį, pasakom, kokias pas tavo lygos, pažiūrim, ekologinės, geros, sveikos, tvarkuoj, aliejus sveikas, gerai, pažiūrim, paragam, pažiūrim, viskas mumis gydo, tvarkuoj, naudokimės jo paslaugom. Ir tam žmogui bus gerai, ir mums bus gerai, ir tom, ir tada ir mažiau tom korporacijos tos visokios, tos visos, kur mums žlugdė, tie mažiau pinigų gaus. Pradėkim vienas su kitu rūpintis. Tai reiškia, aš sakau, vat, aš kalbu ir su tais klaipėdistais, davai daugiau tų mangų, mažiau tų, atveškim tų sevilės, tų apelsinų. Mes galim susitvarkyti, jeigu mes pradedam bendrauti vien su kitu. Bendravimas mūsų. Bendraukim, rinkimės, toliau tęskim visą šitą, pamatysit, kaip visą erdvę tvarkom. Mes tvarkom šitą erdvę. Mes ir esam tie, kurie čia viską tvarko. Niekas neteis už mumis, čia nieko nesutvarkys. Jokie daktarai, jokie Grybauskaitės, jokie la... Niekšė, jokie Verygos, pamirškit, baikit, jie ne tuos reikalus daro. Jie transhumanizmą visai kitas temas. Absoliutiškai kitas temas. Jie nesveikatą rūpina. Tik mes vat galim visi bendrai viens kitam padėdami sutvarkyti save. Niekas kits, tik tais mes patys kiekvienas savęs meniškai ir visi bendrai kartu. Ir topinamba yra hibridinis augalas žydų. Išvestas, dar dėl to įvadinas, Jeruzalėm ten visokie ten susiję, nevalgomės tų hibridinių augalų. Bulvės. Yra viena rūšis bulvių, ruožinė tokia bulvė, kuri tinka, bet jinai buvo, sakau, sunaikinta visas, reiškia ta bulvė, kuri buvo ta tikra, kurią mes galėjom valgyti. Vat kaip su tais ryžiais, atsimenat. Visą laiką buvo pradinis taškas, visą laiką. Ta buvo gera bulvė, jinai ruožinė ten tokia bulvė, aš ją jau ieškau, gaudau, aš noriu ją gražinti. Aš noriu jums bulvę gražinti. Tuos cepelinus. Kad jūs galėtumėt valgyti tuos cepelinus, bet nemirt nuo jų. Įmanoma. Reikia tą bulvę susigražinti, bet ją taip užkasė, kad aš jau ją ieškau pusantrų metų. Negaliu, gau, tos sieklos aš. Eina, įdomiai viskas. Linų sėmenis, tik tais technikai, negalima. Nenaudojam linų sėmenų. Hibridas, yra tas iš tos. Nebeatsimenu dabar, kaip ta siekla vadinasi, iš kurios turėjau šį jos, iš jos buvo padaryta. Jinai kartais auga tą sėklytą tarp linų sieklų, jinai būna. Tai irgi sėklytė. Sako apie monatominę auksą, visiškai atskiria tema apie monatominę auksą, bet pasakysiu, negalima va taip to monatominę auksą va pirkti ir valgyti, nei koloidinę auksą negalim dėti. Mes ne technika esam, mes esam organika, kaip mes tą auksą monatominį, koloidinį, kaip mes į savį dėsim, kaip mes tas smegenis, tais tauriaisiais metalais, kaip mes atstatysim savo mentalą, naudojant tauriosius metalus, tai čia bus atskira tema. Mes dabar sakau, šiandien buvo sebe, kas jis čia buvo,
kodėl jisai, vat, būtent jisai yra čia, kodėl mes su juom dirbam labiausiai, nesu kažkokiu daktaru Kasaru, kur va ten savo raumenis visokius ruoda, arba ten nesu kažkokiu tai labai super kažkokiu atletu, kuris tenais visas ten skraida ir viską jis tenais daro. Nu, kas kai jis ten skraida, kai jis ten daro. Bet jisai sojas valga ir jisai dvasinius lygius nevaikšta. Jisai čia tam materiniam lygiai, man galima čia man biškį tau paskraidyti. Bet jisai iki galo savęs nesutvarka. Mes čia tvarkom save. Iki pat prigimtinės būsenos ir savo DNR regeneruojam, adaptuojam. Ne vien tik, kad materinius dalykus tik garbintumėm, o atstatom save, kad pagaliau pradėtumėm čia meilė, pradėtų sklyst, kad mūsų visos čakros pradėtų veikti ir kad mūsų funkcionuot pradėtų, kad mes nebebūtumėm apsvaigę ir kažkokie nupenzę ir nesąmonė. Nu. Kefyras ir visi rauginti dalykai netinka. Rūgimas yra procesas, kada gamta mineralus gražina atgal į gamtą pas save. Tam procese žmogus nedalyvauja. Nelenda į tarpą, ten pagrepšus, kur rūgintų kopūstų. Ne. Vien žodžio, tie visi kopūstai yra taip pat taip gibridai. Kefyras, taip pasakysiu. Jokių probiotikų iš parduotuvės, jokių vega, ne vega, negalima. Probiotikai, tie, kur parduotuvėse, jie yra iš karvės tešmenų, iš visokių ištraukta, iš visokių tokių vietų, iš žarnynų. Ir pasakysiu, pas mumis kitokie mikrobai gyvena. Mums netinka tų karvių mikrobai. Visai netokie pas mumis gyvena. Mes dar prieisim prie mikrobų temos, bet netinka mums. Mikrobai, kurie mumyse, enzimai, mikrobai ir visokias to gyvybės formos, kurios vat, mumis čia tvarko, juos yra vat, augaluose. Mangose visokios, papajose, klytėse, vynoje. Ir didžiuliai kiek yra žolėse. Žolėse yra ta technologija, kuri mumis tvarko ir augaluose visokiose tuose negibirdinuotose. Toliau, kmynai. Kmynai ir kuminas abudu nurašom. Nurašom, kmynai impotencija, kuminas užkemšia ten problemas. Irgi problemas. Ir va, jum, va, dedo informacijos, kuminus naudoja ten indusai, ten su tais kuminais, ten aš pats darydavau tuos. Kari. Aš į kari, jum tokį švirčių, ne, tokį kari, jo, tokią spalvą, tokį skonį, su visom ciberžolėm, su tais visais imbierais, su tais visais, suprantate, lintels. Kad jūs apsivalgytumėt nuo to. Bet aš nevirsiu, nedarysiu, nevalgysiu už tų hibridinių nesąmonių. Baikitas nesąmonės. Pamirštam tas visas indiškas tragedijas, su tas taiks kuminais visais. Baigtas indiškas virtuvės, tas nupezuliškas tas visas. Vanduo, sakau, atskiria visiškai temą. Dabar koncentruojamės taip, kadangi mes užterštuoj ir dviej gyvenam. Vienintelis mūsų pasirinkimo būdas šiuo momentu, jeigu kažkas neturi savo daržę šaltinio, tai yra distiliuotas vanduo. Viskas. Mes neturim kito pasirinkimo. Arba Pelegrino, vat, šito kartais atsigert galima. Nu, viskas. Neturim mes vandens. Atskira bus vandens tema. Distiliuotas vanduo yra gėrimui skirtas, o maudimus į vanduo bus atskira. Dar visą temą maudimus, visi aparatai, filtrai, viską. Jėtus čia. Sakau, mes gyvename tokie keistoje erdvėje. Turi viską susitvarkyti, nusivalyti ten vandenį, prasifiltruoti. Atrodo, kad čia polimas vyksta. Grindinė sąmonė kažkokia. Nu, bet. Gerai, yra kaip yra. Mes darom tą, ką mes galim daryti, aš sakau. Darom, ką galim daryti. Žemės riešutai. Žemės riešutai yra rūgščių rūgštis. Faktiškai didžiausia problema Amerikoje vėžių yra nuo žemės riešutų. Žmonės labai mėgstos susispredinti visokius tuos. Jau žemės riešutai koks siaubas yra, tai ten jau iš viso siaubūna. Žinok, nelyskit prie žemės riešutų, nebepradėkime. Tai. Bananai. Tik tai svatie tokie laukiniai, visokie ir mažyčiai, ir visokie tokie būro. Ir tai toliau yra bananų tema yra. Bananų tema yra tokia tema. Tuoj. Kažia klausia apie bananai. Prašom apie bananus. Ananasas. Tuoj. Sekundė. Bakit man čia tiek sekundė. Badavo pažiūrėkite bananus. Kol aš jį surasiu kai ką. Taip dabar, vat, pasakysiu jums dabar apie ananasus. Žemiau negu 3,5 pH yra ananasas, labai labai sukelia rūgštingumą.
Vienu žodžiu, ananasas yra siaubų siaubas. Čia jau... Žinote, kur pasako apie tą membraną, kurią pramuša? Arba ten žarnyno pralaidumas. Ananasas yra žarnyno pralaidumo priežastis. Šakės, vienas tikrinį išgėrė ananasų šultis, labanas, ten iš karto pradėjo geriau. O čia vat yra jūsų mikrofloras, sviliesių garsas. Ananasą išgėriau. Taip pat dantis jūsų ištirpins ananasas, kalcį jūsų ištirpins, nebeliks kalcio, viskas, viskas nuo ananasų. Ananasus pradėkit gerti ir pamatysit, dantų nebeliks greitai. Ką dar apie ananasą galėčiau pasakyti? Enzimas jame yra toks bromelinas toksai. Ir jeigu per daug vartoji su problemų su oda yra, negalim. Reiškia, visi sakau, jo tiek pažįsta mineralų struktūra yra ananasas, yra kurtas, grinai, nubukinimui. Labai daug cukraus turi, tas cukrus yra negeras, nes jis yra hibridinis. Reiškia, jis netinka tas cukrus, tas saldumas netinka mūsų sistemai. Reiškia, va, pavyzdžiui, ananasas cukrus atitinka tą cukrų, kuris parduotuvėje yra. O pavyzdžiui, mangų cukrus gydo, o ananasų cukrus jūs žudo dėl to, kad ananasų cukrus irgi yra hibridinis modifikuotas. O vat mangų cukrus tas saldumas, vat tas manguose esantis saldumas, vat jis jumis gydo. Vat matot, kaip vat, yra svarbu vat viską atpažinti, iš naujo atpažinti. Vat galima vien su ananasų diabetiką pasiversti, nes jeigu mes pradėsime 3 dienas iš eilės gerti ananasų sultis, mūsų kraujo cukrus tiek pareis, kad netgi yra galimybė susirgti diabetu, vien ananas. Papartojus. Taip pat jis išgriaužia mūsų žarnyno sienelės, ananasas. Taip ir tas enzimas, tas broleminas, bromelinas, kur sakiau apie tą brominą. Čia mes einame kažkokius mokslinius tos tokius, kažkokius tos to. Aš sakau, nelabai mėgstu aš tos mokslinius tos lyst kažkokius tam pavadinimus. Bet, nu ką dabar darysim, paimkim tą informaciją. Neutraliai mes ją galim žiūrėti, bet vat, kaip sakant, tas enzimas sugriauna jūsų pasisavinimą, greuna jūsų medžiagų pasisavinimą, greuna. Negerai yra, mat. Žinokit, ananasas yra siaubas. Ir labai negalima neprinuokus ananasas, ir visai yra viskas. Jau neprinuokęs ananasas, tai jau viskas. Mirčių mirtis ten. Avižos. Apie 16 neurotoksinų turi avižos. Reiškia, vien avižas valgant, žmogus gali turėti depresiją, nežinot net nuo ko. Nu, vienam žmogui vienai prieguoja kitam. Sakau, priklauso nuo mūsų alchemijos, nuo mūsų detalių, ant ko mes funkcionuojam, nu ir kaip mes gyvenam, ką mes valgiam augdami. Bet ką noriu pasakyti, bet avižos, žinoma, 16 apie neurotoksinų, čia pats Desebis pasakys. Ir patraukti šoną kuo greičiau. Negalim. Aš sakau, čia, žinokit, va dabar paklausinė, avižas tas, tiesiog yra labai aiškiai, yra dvi lentelės, gal avižas, jeigu neparašytas, pamiršt, neparašytas, nereik, nėra parašytos, reiškia, nereik, neturėjo būti. Kepimui, jo, sakyčiau taip, išbandžiau pats asmeniškai ir susižavėjau sezamo aliejų kaip kepimui. Bet dabar dėl to maisto gamybos pamokytų visų dalykų, mes prieisim, kada mes galime kepti, kaip mes galime kepti. Grinai atpažinsim, individualizuosim kepimo procesą. Kokie, kai karščio bijo, kurie nebijo, kuris aliejus bijo karščio, kuris nebijo, kaip apsaugoti savo augalus, kad nepakiltų kepant virš 100 laipsnių temperatūros, kaip ten tą padaryti, kaip tą daryti, čia bus smulkmenos, čia bus maisto paslaptis, tai va dėl to, sakau, tą studėlę, čia viskas tas, ir jau čia bus ta praktika, ir jau ten, nežinokit, tokius patie, mes tokius blynus iškepsim, patys skaniausi pasaulį, ir kas įdomiausia, kad kai tu juos valgai, jie tave šarmin ir gyda, keptas. Taigi, blynai, kurie šarmina jumis. O tokius jūs įkepsim blynus. Jis ne tik šarmina. Jūsų sąnarius išgydys tie blynai. Vat iki tokią lygį mes turim, vat iki tokią žinias turim, kad taip galim elgtis ir sveikti. Keptą maistą galim valgyti ir sveikti. Mes tokią žinias turim, mes cepelinus pasigaminsime, pasveiksim nuo cepelinų. Iki tokią lygį yra žinios. Nu, dabar mes nesigaminkim datų cepelinų. Bet jau matote, kur mes einam. Kaip atstatyti dantis, klausė. Atskirą galime iš visą temą. Reikės koncentruotis į silicį.
šiek tiek kalcio ir į fosforą. Matos, va, mumin elementai bus labiau dantim įdomus. Mes kalcį, žinokit, atskirai panagrinėsim, kaip, kas čia yra kalcis, kas yra kalkės, kuom čia yra viskas susiję, į ką čia mums reiks su tom daryti. Džys sviestas yra iš gyvūno. Aš sakiau, tą temą net nenoriu liesti, palikim gyvūnus ramybei. Viskas, jie turi savo sviestą, jie ten viens kitam savo iščius geria. Mes nelenam į karvės tarpą ir nepradedam čiulti karvės papą. Tešmens, nubūkim, nors šiek tiek to taurumą. Aš sakau, fainai, kad mes dabar galėtume kažkokią stiklinę ten išgerti, ten tie taurumai susidėtų ir mes net nebegalvotume apie tai, kad mes net nedrįstumėm pagalvoti, nes mūsų taurumas, aš sakau, atstatom tuos harmoningus mineralus, susitvarkam taurumą ir kai tu matysi, kai ten gyvūną kažkas valga, tu matysi, kad čia nesąmonė yra, nes tavo taurumas tau rodys. Tu taurus, tu netampai, pap. Karvių iš tešmens. Tai yra tavo taurumas. Tu nenusileidai iki karvės tešmens lygio. Neatsiklupi, nepradėti tampyti. Būk tauresnis, nu. Kaip dėl daržo džiovintų mangų? Taip pat. Vienas iki tokia firma. Gėrybių ragas. Raga nuo manęs gavo, nes man pardavė mangus, kurie buvo parašyta, kad ten yra ne cukruoti, o buvo cukruoti. Ir aš jau norėjau į Facebooką viską paskelbti, ir jau ta direktorė, jau jinai man viską sako, geriau, neskelbk, nesakyk. Aš sakau, ką tu darai? Eko pirk, mangai, patys kečiausi mangai, kokius esu ragavęs, o patys dar aukštesnis lygis, aš pats juos paėmau, džiavinat. Skrendam. Man yra delikatesas. Tai yra vaistas, tai yra super maistas, o čia tai yra super maistas, mangai. Džiavinti tinka, tik tai reikia, sakau, patikrinti, kad būtų tikrai necukruoti. Žiūrėkit viską atidžiai, sakau, žiūrėkit atidžiai, netgi kai rašo, kad necukruoti, šiais laikais labai daug meluo žmonės. Magnio trūkumą padėtų atstatyti jūsų organizme žalumynai. Maistas regėjimui yra labai paprastai žarnyno valai ir kai čia vat, žarnynas, čia vat nusivalo, čia pradeda matytis, nes čia kas yra, viskas čia vat vyksta. Reiškia, mes tvarkom apačią, viršų susitvarkom. Galvos smegenys yra tiesiogiai sujungtas su jūsų žarnynu. Pusės smegenų žarnyne, pusės smegenų smegenyse. Viskas. Jeigu žarnynas yra užterštas, aptemusias yra smegenys. Susitvarkom apačią, čia viskas prašviesėja. Bolivinė valanda labai populiaru, taip jinai, gera, faina. Bufeta Šiauliuose, jau tarp kitko, bufetas jau yra Giedras, bus pats pirmas Šiauliuose, nes ai, aš ten atėjau į žemę, į tą bufetą ten patį pirmą galim sudėti, nes ten lengviausia aplinka yra, paprasčiausiai viskas daros, tai mes padarysim tokį kosminį užeigą. Avietės labai gerai, ypač lytiniam organam ir visokiem gerbogės, gerai žemogės, tai aišku gerai, visos uogos gerai išskirius, sakau, yra, vienintelė išeitis yra ta spangolė ir dar va viena išeitis, va ten, kur dabar va čia labai populiarės pradėjęs auginti, visur valgyti, jas visi masiškai iš pradėjų žiūrėti įtartinumus, arba braškės va visokias gali būti, va ten yra uoga, jinai yra tinkama valgyti, bet va braškė gali būti augintant visokių nesąmonių, visokių chemikalų, ir tada jau ta nebegalime jas valgyti, reiškia, už tai reikia labai svarbu žiūrėti, kaip buvo auginta. Nu, jau gerai, šiandien jau, nes čia artėjom prie 2 valandų jau žiūriu net. Tai ką, jau apie tas, va dabar įsiaiškinam, ką mes su tuo maistu, su tom lenteliam, tai jau šiam vakarui užtenka, aš jau manau. Nu, kaip jūs manot. Gerai, tai iki kito karto, tikiuosi, sakant, iki jau bus jau ten dėlė, mes jau įdomiau jau. Ta, viską čia tęsim tos ir jau prasidės jau gyvos tokias visokias laidos. Dabar toks bus tas kalėdų, tas toks naujų metų, tas toks laikas, tai manau, kad iki to laiko ir kažkokį tai ten maistą jau pradėsime jau gaminti čia gyvai ir kažkokį gal kūčių stalą pasigaminsim savo tokį, kuris mumis gydo. Aš jeigu išeit, nenoriu prižadėti, bet aš tikiuosi, kad taip spėsiu aš tokį dalyką padaryti. Nu ką,
Viskas, kaip sakoma, matau. Kaip fainai, kad dabar va, tos komentarus galim matyti, kad čia dabar va, galim taip jau va tą. Ir sakau, mes tuo iš viso kitą lygį perėsim, nes čia sakau, buvo tik tais, toks safe mode. Dabar ir kameras pajungsim tas normalės, viską nešia, viskas tik buvo darbiai toksai besikūrintas. Gerai, ačiū Jums už viską, kad esat, ačiū, kad girdit, ačiū, kad palaikot. Sakau, nesiginčykim tenais internete, tuose komentaruose. Šitos žinios yra patikrintos, vat yra žmonės, kurie greitai sveiksta, viskas įvyks. Nu, ką žinau, jeigu matot, kad ten kažkas labai puola, dar ką nors užėkit, kartais pasakykit, nu, mes norim pabandyti tai. Mes norim tai išbandyti ir pažiūrėti, ar kaip čia yra. Tiesiog. Ir kad leisų žmonės pabandyti tai. Pabandyti, patirti, vat šitą nušvitimą, vat. Nes tai yra labai paprasta. Tiesiog net per savaitę. Vat, aš tai Vilniuje ten būsiu kažką atvešiu iš tų tokių ant lipdukų. Ant šaldytuvą, jėdrų tokių lipdukų ant šaldytuvą pagaminsiu. Man atrodo, aš gruodžio kažkada ten būsiu, aš pranešiu, galės ateit pasimti tokių lipdukų, užsidėkit lipdukus ant šaldytuvą ar kažkur tai matomai vietoj virtuviai, ką negalim ir ką galim. Ir va, darykit tą procesą, žinokit, pamatysit, kaip viskas greitai. Pradės tvarkytis, bet sakau, rinkitės atsargiai, kad tas ekologinis, žiūrėkit, kad nebūtų ten sukruota primakuliuota, nes labai va, visas tos machinacijos, tai va, žiūrėkit, kadangi matom, žinom, kad apgūdinėjai, tai atidžiau viską, atidžiau atpažina, atpažįstam, atidžiau. Iš kur atkeliavo, aš, pavyzdžiui, vakar, vat, jau tenais klausiu, iš kur, sakau, graikiniai riešutai ten tokia pardavinė. Koks skirtum, sako. Sakau, kaip tu, koks, man sakau, svarbu, iš kur jie atkeliavė. Nei čia tau reik žinot, nei tu ką, ko tu čia klausinėjai, nu. Čia dabar aš negaliu nesužinoti, iš kur tai yra tie riešutai. Tai nelabai svarbu viską žinoti, iš kur kilimė šalis, kaip atkeliavo, ką čia darės, kuo daugiau žinosi, tuo sąmoningesnis būsi. Nes jeigu nežinai, dedi kažką, tai yra nesąmoningumas. Bus įrašas, viskas gerai. Viskas. Nu ką. Kiek čia yra? 1:06. Gerai. Visai ko geriausi linkėjimai jum. Meilės, šviesos, grožio, gėrio ir viso ko geriausio. Gero vakarėlio.